Laidą remia Meistro namai. Sveiki, ačiū visiems už žiūrėjimą. Šiandien mūsų svečiuose yra žmogus, kuris pastaruoju metu labai daug aidi medijose. Arūnas Kumpis, labas Arūnai. Sveiki. Didelis tau respektas ir pagarbau už tai, kad tu darai Ukrainoje. Arūnas yra Lietuvos karys, kuris savanoriu išėjo 22 metų kovo 11 dieną. Į Ukrainą. Tiesiog priėmė sprendimą ir atsidūrė ten. Ir pastaruoju metu Arūno labai daug medijose. Arūnas gana kritiškas yra apie mūsų, vadinkim, turbūt ir kamą ir kariuomenę, apie tai išsiplėsim plačiau. Ir jam tarsi oponuotų, bet mes čia tikrai ne rieti susirinkomo visi siekiant bendro tikslo. Mūsų kanalo bendradarbis The Reverend Vaidas Saldžiūnas. Labas, Vaidai. Labas rytas. Aš esu jūsų diktorius Algis Ramanauskas ir mes matom ant stalo Arūno atsineštą droną. Ir čia yra FPV dronas? Taip. Ir aš atsinešiau ne tik tai droną. Taip. Kad granatą atsiprašau. Porą ginklų, ne tik tai vieną. Kol kai ieškai, aš pasakysiu, kad jis iš tikrųjų labai sunkus ir man sunku patikėti, kaip žmogui, kuris kažkada prieš 10-12 metų pirkdavo droniukus sūnui žaisti, tos straiktas praniukus, kurie buvo žiauriai lengvi. Šitas yra realiai sunkus, man iš rankos jisai apie kilogramą sveria. Koks jo svoris yra? Baterija, aišku, daugiausiai užima. Baterija, bet ne apie kilogramą su viršum tikriausiai. Okay. Tai, kadangi čia nuskambėjo tie žodžiai, kad mes esam vienoje pusėje, tai aš norėjau ne žodžiais, o daiktais įrodyti, kad mes esam vienoje pusėje. Taip. Anksčiau žmonės spausdavo vienas kitam rankas, tam, kad parodyti, kad neturi rankose ginklo ir kad ketinimai yra geri. Taip. Tai aš einu dar toliau, dalinuosi savo ginklais su jumis. Ačiū labai. Ir čia labai yra pavojingas ginklas, strateginis ukrainiečių ginklas. Jokios kinietiškos detalės, 100% viskas pagaminta Ukrainoje. Aha. Priešai sako, kad ukrainiečiai laužo kaulus šito ginklu priešui. Mhm. Sklinda tokios kalbos. Bet tai... Čia meis meno ginklas. Tu kokininko su... Tas meisas. Jums, manau, pravers ginantis nuo mūsų bendro priešo. Okay. Tai Vaidu taip išeina dronas. čia aš savo pasilieku. Dėl viso pikto paritetą, kad išlaikyti. Aš priimu šitą dovaną, iškart perdadu Ukrainai. Ačiū. Taip pat mainai iškart. Žiūrėj, ačiū. Aš laikysiu, kad tai mūsų visų kanalo nusavybė dabar visų mūsų remėjų. Kas link rankų paspaudimo taip, o tradicija susidaužti taurėmis, iš kur ateina. Tai susidauždavo tais laikais, kai žmonės turėdavo didesnės barzdas negu pats paskutinis hipsteris. Tais laikais tauriam susidauždavo Vaidas tikrai žino, tam, kad skystis iš vieno taurio įsipiltų į kitą, nes dauždavo kaip reikalas ir tam taip įrodydavo, kad nėra navičioko skystėje. Ai, kad persilėjai į vieną kitą. Esu girdėjęs. Urban Legends. Urban Legends, gali būt. Tai kovo 11-22 metų, tu jau buvai ten, ar tu priėmė sprendimą? Kaip ten viskas? Ne, aš priėmėjau sprendimą tą pačią dieną, kai įvyko įsiveržimas ir paprasčiausiai, kadangi buvau dar kas pajėgose, tai formalumų tvarkymas, patvirtinimo mano atleidimo, patvirtinimo sutvarkymas ten ir taip toliau užėmė porą savaičių ir aš išvykau tada, kada galėjau išvykti. Okay. Vaidai, aš noriu pasakyti, kad nepaisant to, kad aš moderuoju, tu gali įsiterpti su klausimu, okay. Kada tik nori. Okay. Tai dabar, ar matei, ką parašė mūsų europarlamentaras Stasys Jakeliūnas prieš dvi dienas, praktiškai priuročinta? Tai Jakeliūno tuos pasisakymus aš esu pastebėjęs, jau europarlamente, man atrodo, buvo vienintelis, kuris balsavo ten prieš sankcijas. Jie tai kažkaip su Uspaskichu. Vienas iš nedaugelio. Tai, su Uspaskichu jie kažkaip laiku nusiplauna ir tiesiog vykdo anti-europinę, anti-lietuvišką politiką, aš tai vertinčiau. Tai aš pasakysiu nestebinu. Tiems, kas mato, tai skryną aš įdėjau matažę, bet tiems, kas klauso, tai pasakysiu, kad jis pasakė, kad tai eilinį kartą pakartoja savo, mataigi, mintį. Kad nepaisant to, kad Kremlis labai blogas ir Putinas nusikaltelis, bet vis dėlto karą išprovokavo amerikonų ginklų, ten kažkokie oligarchai ir karo oligarchai. Tai, nu, taip. Jo, jo.
Maskvos naratyvas ir linijas. Bet čia yra labai nuseklu, nes tai buvo prieš atvirą karą, šitą liniją karo nebus buvo, ir tada persijungė į tylą ir iš tylos jie tyri išeina dabar vat, su šitais. Ir kaip neprisiminsiu mano pastebėjimo, čia ne aš vienas toks pastabus esu, kad paumėja Jakeliūnščina visa, paumėja su lik Ukrainos nesėkmėmis fronte, ką mes dabar turime Avdijevkos, pavyzdžiui. Nu ką padarysi? Ar esi, Rūnai, bendravęs su rusų karo belaisiais? Esu. Nu papasakok, kiek kartų, kokie tai buvo žmonės? Ar tai buvo etiniai rusai, ar tai buvo kokie nors studincai? Mano atveju buvo Lugandonijos atstovai. A, tai šitie kaip ir motivuoti taip išeina? Nu, sunkiai pasakysi. Ten, ta prasme, visi, kurie papuola į nelaisvę, paprastai būna ta pati versija, atsidūriau čia atsitiktinai, ta prasme, ja, jis praudė į rankas ginklą liepė eiti. Ten, bet tokie atvejai gali būti teisingi, ne? Mes matėm kadrus, kuriuos ten medžioja. Gali, bet tai... Na, tai o, medžioja, ta prasme, esmės tai nekeičia, tai tas, tos jų motyvus su, kaip išsiaiškinti yra gana sudėtingas reikalas ir klausimas yra tame, o koks skirtumas. Jeigu žmogus su ginklu rankoje atsidūrė ten, kur jisai neturėtų būti, koks skirtumas, kokie jo ten buvo motyvai, ar jį privertė, ar ten kažką, tai... Nu. Bet čia buvo paminėta Lugandonijos atstovai, tai reiškia šitų visų liaudės respublikų, ne? Tai jie kaip ir formaliai yra Ukrainos piliečiai. Tai jie išduoda savo šalį, ne tai, kad ateina su ginklu į svetimą šalį, ką Rusijos kariai, bet jie išduoda savo šalį. Tai čia matytas skirtumas ir yra, jeigu tu išduodi savo valstybę ir stoji kitos pusės, tu esi kolaborantas ir tau visai kitokia tada teisinė yra atsakomybė. Nes tu kaip rusą karo belaisvį gali sulaikyti, o ką tu darai su, klausimas tada, ką tu darai su šitais Lugandonijos atstovais. Nes tu juos tai dar gali išmainyti rusų karius į savo karius, į laisvę paimtis. O ką tada tokiais atvejais daroma su būtent šitais Lugandonais? Tai visi turi kažkokią tai vertę ir manau vienaip ar kitaip galima į kažką iškeisti ir taip toliau, tai papildo fondą, bet kokiu atveju jų labai daug yra, nes kaip elgiasi okupantas. Čia daug kas iki šiol turėjo iki šito karo ten iliuzijų, kad ten apie tas pačias ten žaliasias, pilkasias taktikas ten ir priešinimasi po to, kai teritorija bus užimta ten ir taip toliau. Bet viskas vyksta labai konkrečiai. Visi bendradarbiavę yra sunaikinami, visi įtartiniai yra siunčiami į šalies gilumą. Ir vyksta negailestinga filtracija, tai prasme, tai o tie, kurie yra prijaučiantis ar lojalus, tie įmami yra į okupantų kariuomenę iš karto. Tai ten tose teritorijose, kurios yra užimtos, tai po tos filtracijos automatiškai visi, kurie pasirodo kažkiek tai lojalus, jie gauna ginklą į rankas ir iš esmės jie tampa stribais. Tai, nu, ar stribais, ar jeigu eina į priešakines, tai nepasakysi, kad stribais, ta prasme, bet įvairus panaudojimas yra, bet faktas tas, kad jie papildo gretas okupantai. Tai, tu bendravęs su tokiu ar tokiais, kaip tet-a-tet, kiek laiko jis išsigalbėjo, papasako, čia baisiai įdomus dalykai. Ne, aš labai epizodiškai grupelė buvo paimta į nelaisvę ir tiek. Tai tik su pirminio tardymo. Su Rusijos tikrų karių, Rusijos vajenčinos neteko belaisvę. Ne, bet aš sakau, aš ne mano darbas yra su jais bendrauti, aš tik tai stebėjau epizodą, vadinkim taip, aš į tos dalykus nelendu, nei man įdomės jų motivacijos, nei kiti dalykai. Tai prasme, aš jeigu sutikčiau P.O.W. rusų, tai pasisodinčiau jį ir sakyčiau, kak ti mok? Ne, ten turbūt beviltiška.
O tu turi, tavo statusas yra, tu pasirašęs sutartį? Ne, nesu, aš kontrakto neturiu. Okei. Okay. Ar tu esi, aš atsiprašau, jeigu jautrai klausiu, tu esi paruošęs kokią nors legendą, pasakomą, jeigu, pavyzdžiui, tave sučiumpa? Na, aš turiu porą granatų, vieną prieš ir kitą savo. Šitai. Ir daugelis tame būryje, kuriame aš esu, ten tarp tų vyrų yra kyborgų, kurie gynė Donecko oro uostą, kariaujantis nuo 14 metų. Mes neturim jokių iliuzijų dėl išgyvenimo patekus į nelaisvę. Tu manai, kad jų smeršas, vadinkim, šių laikų tiek yra išmanantis? Aš nemanau, aš žinau. Žinai. Ta prasme, jeigu jūs galvojat, kad ir aš esu praėjęs nemažai kursų, aukščiausio lygio išgyvenimo kursus, Alfa, Bravo, Čerlis su visais nelaisvėm, kankinimais ir visais kitais dalykais. Ir man dabar tie dalykai atrodo vaikų žaidimai, sulyginant su to, kokią šią informaciją turiu, kaip realiai viskas vyksta. Tuos kursus tai kur? Su sąjungininku kažkam pajėgom? Prašau. Tuos kursus tai Alfa Bravo, Čarlį, tie kursai. Pas mus. Kaspė. Kaspė yra tokie kursai. Ne, čia ne Kaspė, čia ir Lietuvos kariuomenė. Tie kursai yra. Kaspas yra dalis Lietuvos kariuomenės. Na, okay, čia, na jo. Ta prasme, aš tik tai noriu pasakyti, kad tas kursas yra rengiamas bendrai tiek profesionalams, tiek Kaspas. O tai kursas čia, kaip mes matom kartais filmuose, kai ten, aš atsimu, yra filmas, aš tai atsimu pavadinimą su Al Pacino. Ten buvo rodomi vaizdai, kaip kankinami saviškiu. Deer Hunter. Deer Hunter, jo. Ja. Aš buvau vienas iš, jeigu įdomu, iš 10 pirmųjų baigusių tą sertifikuotą pagal NATO standartus kursą. Yra tokia nuostata, kad kiek tu bebūtum pasiruošęs, nieks neatsilaiko prieš kankinimus ir vis tiek prabyla. Tai faktas, ta prasme, kad tos technikos yra naudojamos pagrindė tik tai tam, kad galėtum užtemti laiką. O šiaip ukrainiečiai netgi įstatymų, kiek žinau, yra priėmę, kad kariai patekę į nelaisvę gali viską pasakoti, išdavinėti visas paslaptis, kurias jie tik tai žino ir už tai jie neturės... Bet tai čia yra civilizuotų kariuomenių. Taip, nes Rusija yra, kiek žinau, yra taikoma atsakomybė už šitos dalykus ten ir taip toliau. Bet vėlgi, paimtų į nelaisvę ne tik tai, vėl neaišku, ką paimtų, nes paimtų Lietuvos pilietį, kuris Ukrainos pajėgose, bet neturi kontrakto. Taip. Ir ką tada, jeigu, nu čia mes tą variantą, kai nei granatos nepadeda, bet tiesiog būna tų situacijų vienai planuoja ir kitaip gaunasi. Ir paima užsienio piliečius į nelaisvę. Tai yra patekę Britai, pavyzdžiui, bet tai ten pradžioj karo buvo Mariupolį. Ir tas pats iš Britų, jisai grįžo į Britaniją, paskui grįžo į frontą ir jisai dabar nekinetinės operacijose dirba. Savanoriauja. Tai klausimas, kas tada? Vat su Lietuvos piliečiai. Mes dabar turime vieną Lietuvos pilietį, kuris yra jau žuvęs. Čia vakar, kur nuskambėjo ta istorija. Amžinai. Apie tai teko pagalvoti, vat, jeigu vis dėlto nepavyksta tas planas, kurį turėjo, kad nepasiduot nelaisvę ir vis dėlto paėmė. Matot, čia jums gyvenant civiliniam gyvenime ir nebuvus ir nemačius to, ką aš mačiau, kyla tokie klausimai po pirmų apšaudimų ir prisilietimo prie mirties, tu nebepradedi nebesijaudinti dėl šitų nieko. Kas bus, jeigu tu papulsi? Šita visa baimė, jinai pasilieka tau už nugaros po pirmų trijų apšaudimų, kurios tu patiri. Ir man tai, ta prasme, aš natūralu, kad kol ten vyksti, kol nežinai,
kaip viskas vyksta, nes žmonės sako, aš suprantu, kaip tu jautiesi ten. Nu, nesupranti ir nesuprasi, kol to nepajausi, kaip tu jautiesi. Bet kai tu iš tikrųjų, kaip čia pasakius, tu gali praeiti visus kursus, visus pasirengimus ten ir taip toliau, ir vis tiek tau bus šokas, kai tu atvykęs į aktyvių karinių veiksmų zoną, suprasi, kad čia tave gali užmušti kiekvieną minutę ir kiekvieną sekundę. Prasme, tas šokas ir toksai, kad padaro galvoj tokį perversmą, kad nu, jau po to kažkaip tai tavo. Tavo pirmas apšaudimas, tai buvo artilerija, ne? Jo, gradai. Tu buvai tiesiog prie priekyje, kas čia buvo prie... Buvo tada ta vadinama dar pirmoji karo fazė buvo, kai judėjo kolonos ir nebuvo aiškių... Fronto linijų? Linijų ir atskirimų, ten mes patruliuodavom netoli Charkove, netoli Rusijos sienos, tada rusai bandė prasiveržti ten to traktu Belgorodas Charkovas, ten tiesiai link Charkovo, ir buvo jie ten kelis kartus sudaužyti ir bandė tada flanguoti iš dešinės pusės, ir mes kaip tik buvom prie 93 brigados, kuri buvo atsakinga už tą ruožą, Dergačį Zoločiovo, ir ten buvo toksai praktiškai vienas kelias, kuriuo rusai jau bandė prasiveržinėti, ir ten buvo sunaikintos kolonos, ir mūsų buvo užduotis ten tam ruožė patruliuoti ir koreguoti ugnį, kai pamatysime judantį priešą. Šitų kolonų veržimosi laikais karalius buvo džiavelin ir artilerija? Ir bairaktarai, Artilerija pagrindė, bet stabdo PTRK, prieš tankiniai raketiniai kompleksai, plus minos. Mhm. Tai tada buvo toksai metas, kai tu išvažiuodamas patruliuoti, galėdavai atsidurti iš vis kitoj pusėj. Ta prasme, tu pajudėjai į priekį, žinai, kad ten priešas turėtų būti ten, bet priešas pajudėjo kažkur tai per kitą galą ir tu žiūri, kad jau užnugariai. Mhm. Tai tada buvo toksai įdomus metas ir kaip dabar sako, su draugais pakalbu, ant kiek keičiasi karas ten ir kariavimo būdai, taktikos ir visi kiti dalykai. Tai jeigu dabar kariautume taip, kaip kariavom tada, 100% būtų man negyvi visiškai. Ja. Visi. Bet tada kažkaip tai mums sekėsi ir mano pirmas apšaudymas buvo elementariausiai. Mes įvažiavom į tokį sodų teritoriją ten netoli Dergačį ir elementariausiai bandėm pasikelti droną, žiūrėti, kur yra priešas. Žvalgybinė, aišku, jo. Taip, ir ar kažkas tai perdavė mūsų koordinates, ar fiksavo mūsų vietą priešų dronas, bet atlikė kažkur pusę kasetės grado. Rusas mokosi kariaut, kas be ko, bet ar jis labai greit mokosi, ar jis mokosi kaip rusų ir priklauso, lėčiau ir blogiau? Aš manau, kad greičiau ir geriau. Nes ką aš matau dabar fronte, Ukrainoje, tai realiai daug kur mes mokomės iš rusų. Rusai jau padarė tą, rusai jau daro tą ir mes vejame. Čia labai liūdna yra. O kaip tu manai, kas tai yra realybė. Kokiam lygmenį pas jos yra? Aš girdėjau, kad nemažai dalykų, pavyzdžiui, dronų gamyboje atiduota į privatininkų rankas, kas yra labai blogas ženklas mums.
O ta karinė mintis, kaip tu manai, iš kur jinai pareina? Juk logiškai turėtų pareiti iš apkasų, iš žemiausių grandžių perduota vyresniems ir tada daromos analizės ir priimos naujos taktinės doktrinos. Aš nenoriu kalbėti apie dalykus, kurių aš nežinau. Nežinau, kaip pas juos veikia tie visi mechanizmai. Aš žinau tik tai faktus, kad pavyzdžiui, Wagner privati kariuomenė, kur mums labai pasisekė, kad ten įvyko ten tas vidinis konfliktas ir jinai buvo išdraskyta. Kitas scenarijus būtų buvęs, kad visa Rusijos kariuomenė būtų pertvarkoma Wagner pagrindu ir tada būtų buvęs šakis. Tai jie turėjo tikrus profesionalus, gabius vadus, turinčius patirties kovų ten ir taip toliau. Jie adaptavo visas įmanomas naujausias technologijas ir taip toliau, plus turėjo išteklius. Tai jie buvo, drįšiau sakyti, tie pirmieji, kurie atnešė į Rusijos kariuomenę tas visas naujoves. Aš galiu pasakyti, kaip irgi mes tik tai vėliau perėmėm tos dalykus, kai šturmo grupės pradėjo judėti moderuojamos ir lydimos žvalgybos dronų iš viršaus. Tai yra išjuda kelios mažos grupės šturmuoti vienos ar kitos pozicijos. Mažos tai 50 žmonių, ne? Ir grupės vyresnysis turi tiesioginį ryšį su artimosios žvalgybos dronu. Na, darbinis arkliukas, Mavikas trečias yra. Ir tas drono pilotas jam tiesiogiai pasakinėja, kas yra už kurio kampo. Ir tai buvo visiškas perversmas ir šokas besiginantiems, nes besiginantis yra aklas, o tie, kurie šturmuoja, mato ir žino viską. Savo akimis, na, kaip ir drono pultą, esu matęs tokių dalykų, kur elementariausiai iššoksta į patalpą, na, kurios stogas nuneštas, mes viršui turime droną, bet neturime tiesioginio ryšio su gynėjais, iššoksta į vidų ir akivaizdžiai jisai žino, kurioje vietoje stovi. Taip, iš karto atidengi ugnį iš kelių metrų į besiginantį, nes žino tiksliai, kur jisai yra. Čia atrodo tokie paprasti dalykai, ne, dronas, taip. Pasako operatorius, kur kas yra. Mes įpratę žaisti. Atrodo. Ja. Strateginius žaidimus, nuo Dunos pradedant Warcraft ir panašiai. Mes matom viską iš viršaus ir taip, jeigu yra išvalgyta, jeigu nėra fog of war, jeigu esi paėjęs toliau. Yra liūdnai kalbama, kad ukrainiečiai, nu jau visi žuvė nuo pat 14 metų, kurie kariavė. Bet aš vakar knygų mugį išgirdau iš kažko, kad nu ne, taip nėra vis dėlto. Kaip ten yra iš tikrųjų? Taip nėra ir aš galiu vėlgi pasakyti apie detalės nuo iš karo lauko. Tai atskirti, kuris yra karo veteranas, gali iš tokio paprasto dalyko. Tie, kurie kariauja kelis mėnesius, priešakinėse pabūna su visa amunicija neperšaunom liemenėm ir pradeda jas nusieiminėti. Tie, kurie kariauja nuo 14 metų, jie dantis sukandė, bet su visom šarminėm liemenėm, su šalmais, ginklo nuo savęs nepaleidžia. Visą laiką tokioj parinkti. Tai kas man labiausiai krito į akis lyginant tuos, kurie mažiau patirties turi ir pašaukti vėliau ir tuos karo veteranus, su kuriais man kaip pasisekė būti ir kartu kariauti. Tai. Tu praėjęs beveik viską. Ir Javelinas, ir Stingeris, jeigu neklystu. Jie turiu kovinių paleidimų, tiek to.
tu kur nors užbraižai numuštus tankus pas ant buožės. Rėdžius. Jo, jo. Ne. Neužsiminėjau tais dalykais. Okay. Bet tu vis tiek skaičiuoji, ne? Bet dabar PTRK įgyjo didelį konkurentą, tai va šitą va mažyliuką. Mm-hmm. Nes daug kas pas mus nesuvokia ir dažnai tenka kalbėti su profesionaliais kariais. Na, kaip aš visus vadinu kariais, bet iš esmės karo vadais. Taip. Tai kurie nesuvokia karo realybės, na, viskas lypi detalėse. Taip. Abstrakčiai gali kalbėti, ten strateguoti, taip, ten ir taip toliau, bet kai pradedi gilintis į detalės, tada tik tai pamatai tą vaizdą, kuris yra. Ir va tos strategijos visos mūsų, jos labai greitai byra tada, kada tu pradedi gilintis į detalės. Paprastą pavyzdį galiu pasakyti. Mūsų vilkai, bokseriai, su Spaiko prieštankinio raketinio komplekso, kurio yra atstumas iki efektyvus 3,8, max 4 km. Ir aš kalbuosi su vadais, kurie disponuoja parkų šitų šarvuočių. Ir jiems sakau, anksčiau buvo atstumas tarp priešakinių linijų neurbanizuotose vietovėse 4 km. Jį diktavo efektyvus 120 mm kalibro minosvaidžio atstumas, nes na, užtikrina masinę naikinančią ugnį. Viską, kas visa šarvuota technika, taip pat ir gyvoji jėga, ar priartėjusi arčiau, patenka į mirties zoną. Tai tada tą atstumą nustumė prieštankiniai raketiniai kompleksai. Ir ne vien dėl to, kad jie naikina šarvuotą techniką, iš praktiškai iš 6 km Džiavelinas tiek neneša iki 5 km, bet rusiškas kornet, kurį mes trofėjinį naudojam pas būryje, tai mūsų rekordas yra 600. Pamušimas. Taip. Ne pamušimas, pataikymas. į žmogų. Taip, nes ir prie ko aš vedu, kad vienu metu įvyko toksai persilaužimas, kad prieš tankiniai raketiniai kompleksai imti naudoti prieš gyvąją jėgą, nes šarvuotas technikos tame range nėra elementariausiai, jiems tai yra per daug pavojinga ir net tankai buvo pradėti naudoti kaip savaeigiai artileriniai pabūklai, na tai na, jokiose teorijose karo to tikrai nerasi, bet vat ką privertė daryti naujos realijos karo. Tankas negali, dabar, kai dar tą atstumą pastumė vat šitie mažuliukai, tas atstumas pasidarė 10 km. Viskas, kas priartėja arčiau 10 km, patenka į mirties zoną. Ir kai aš pasakiau, tai vyrams, kurie disponuoja parko bokseriu, jie buvo didžiai nustebę, kaip mes negalėsim šaudyti iš savo spaikų. Tai faktas, kad negalės, jie turės kažkaip galvoti, kaip juos slapstyti 10 km nuo... Ir jie tampa, grubiai kalbant, nelabai reikalingi tada. Nu, reikalingi, viskas yra reikalingi, dabar naudojami šarvuočiai ir tankai truputį kitaip, negu kad vėlgi ta teorija buvusi ir tos strategijos diktavo. Dabar jie naudojami yra greitiems šturmams, kai išlėkė porą šarvuočių, kurie veža šturmo grupės,
ir juos lydi tankas, kuris priartėjęs per efektyvaus šūvio atstumą iššaudo savo amuniciją, apsisuka ir lekia atgal. Tada šarvuočiai ten 2 arba 3 įlekia praktiškai vos ne į priešo pozicijas, irgi atsišaudo ten iš savo 25 ar 35 mm kalibro patrankėlių į priešo pozicijas, išlaipina personalą, apsisuka ir jeigu nesusproksta ant minų, irgi išvaro. O personalas tada palaikomi tų pačių FPV dronų, šturmuoja. Arba atima poziciją, arba atima, arba neatima. Taip yra dabar efektyviai panaudojama šarvuotojai technika ir tankai. Karas antri metai. Mes šiandien įrašinėjom kaip tik vasario 24 dieną. Nu dabar labai pesimistiškai atrodo viskas. Ar kuo tu tiki? Kuo tu tikiesi? Mano prognozė, aš jeigu paklausytumėt ir jeigu yra išlikę medžiagos, ką aš sakiau pirmais karo metais, tai mano buvo pasakymas toksai, netikiu, kad greitai baigsis rusai ar greitai baigsis jų svediniai ir kita amunicija ir kad tai yra ne trumpos distancijos bėgimas, o maratonas ir tai užsistęs ilgai. Dabar matau, kad yra tos prielaidos išlikusios, kad tai tęsis ilgai, bet vis labiau ukrainiečiai tampa priklausomi nuo vakarų pagalbos. Ir jeigu ta pagalba dabar jau stringa, jeigu jinai strigs dar labiau ateityje, tai aš darau tokią prielaidą, kad rusai privers jos vienai par kitaip sėsti prie derybų stalo. Ir bus paimta per traukėlę ir kadangi Rusijos mašina jau yra tiek įsisukusi, kad jos karo mašina, pramonės ir visa kita, yra sukaupta milžiniška patirtis, tai jos sustabdymas, toksai staigus ant stabdžių paspaudimas, privestų prie ekonominės krizės ir jie to daryti negali. Tai jeigu jie tą sudarys kažkokias paliaubos, tada mums labai stipriai padidės grėsmė. Kada tai vyks, who knows. Vaidai, įtartinai tylė. Žinau, kad turi daug klausimų. Jo, ne, tai aš ten prieš tai dar turėjau, bet free to go, išsikvok savo šaudimo Aš jau kaip ir jo, nu, taip mes dabar perinam prie to aštraus momento, kai esi nelabai mėgstamas, kiek aš suprantu, jeigu pataisyk, jeigu knystu, tiek kamo, tiek kariuomenės, bet mes žinom, nutikimės, kad ten sėdi irgi vyrai, kurie viską mato ir girdi ir gauna informaciją. Ne tik iš tavęs. Bet kai tu kalbi, aš padariau namų darbus, paklausiau tavo podcastų keliu, nu, labai įtikinančiai. Nu, kur ta tiesa yra, va, kas yra įdomu? Galiu? Žinoma. Taip, aš kalbu nemalonius dalykus ir aš galiu atvirai pasakyti, man nėra ko slėpti, dėl ko aš tai darau, kokia taip. Yra mano motyvacija. Aš tai darau dėl to, kad matau tą vaizdą, kuris būtų X dieną. Ta prasme, aš žinau, kad aš būsiu ta žmogus, kuris stabdys kolonas. Ir mano burbulo žmonės bus tie žmonės, kurie stabdys kolonas. Nestumdys kažkur tai alavinius kareivėlius štabuose, nevadovaus iš užsienio ten ir taip toliau. Mes stabdysime kolonas. Ir man labiausiai skauda dėl to, kad
iškyla natūralus klausimas, ar aš turėsiu įrankius tam daryti. Ir visa tai, ką aš matau, kas yra daroma mūsų krašto apsaugos ministerijos generaliteto mūsų ten ir taip toliau, tai yra, na, tegu jie nesupyksta, tai yra aklina gynyba jų, mėginant pagrįsti savo buvimą ten. Ir aš asmeniškai nematau, jie mėgina aiškinti, kad jie ten periminė patirtį, 2 metai vyksta karo, jie su kažkom tai mistiškais kažkokiais tai žmonėmis konsultuojasi ten ir visa kita ir taip toliau. Galiu vėl, lendu vėl į detales ir galiu pasakyti, kad aš esu vienas, jei ne vienintelis žmogus lietuvis kariaujantis Ukrainoje, turintis patirties kovinės, skraidinant tiek žvalgybinius dronus, tiek šitos FPV atakos dronus. Ir niekas iš sprendimų priėmėjų ir tų strategijų, kūrėjų ir matytojų bendrą vaizdą ten ir taip toliau, niekas manęs neklausė nei jokio patarimo, nei nieko. Aš galvau iš pradžių, kad gal aš esu kažkokiose juoduosiuose sąrašuose, bet aš bendrauju su kitais kariais lietuviais, kurie turi kitų patirčių įvairių skirtingų. Jie sako lygiai tą patį. Mes esam nematomi žmonės, mus ignoruoja, niekam mes neįdomus ir niekas su mumis nesikonsultuoja ir neklausė jokio patarimo. Tai man natūraliai kyla klausimas, iš kur jie tą patarimą gauna, ar jiems iš tikrųjų to patarimo taip nereikia, ir o visuomenė yra susirūpinusi. Natūralu, kad visuomenė yra tie žmonės, kurių vaikai turės eiti ir mirti, ir jiems reikės įrankio. Aš, pavyzdžiui, vėl matau tą vaizdą, kai įvyksta įsiveržimas ir tie vaikai, 18-mečiai, nuvežami yra ir iškraunami prie kažkur tai pagrindinių kelių. Baltarusijos pasienyje turi stabdyti kolonas ir 15 laipsnių šalčio, pavyzdžiui, ar ne, jokių įtvirtinimų nėra ir jie numirs tos 3 dienų, nei išbus, kada jiems pažadės parotuosimės jūs. Jie paprasčiausiai numirs, net šaudyti jos nereikės. Tai aš matau tą vaizdą, bet na, aš esu savikritiškas, gal aš kažko tai nežinau, nematau iš tikrųjų to tikro vaizdo, bet aš irgi lygiai taip pat nesu tikras, ar tą tikrai vaizdą mato klerkai krašto apsaugos ministerijai, ar generolai nekariavė nei jokio karo. Vadai. Nežinau, nuo ko pradėti iš tikrųjų. Gal tada vat ir nuo šito, generolai nekariavė jokio karo, alaviniai kareivėliai, ką užsirašiau, klerkai, kurie pateisina savo buvimą, arba karininkai, kurie pateisina savo buvimą. Taip pat iš šono pasižiūrėjus, jeigu visas šitas dabar pasakyta, pirma, nu, pats Kaspė nuo 14 metų 8 metus, nuo nekinetinės kuopos, kaip suprantu, pėstininkų skyrius, žvalgybos būrys. Ir vis tiek kažkoks laipsnis yra, ne? Aš eilinis. Eilinis. Ir dabar įsivaizduokim situaciją, kai žmogus, kuris turi milžinišką tikrą kovinę patirtį, kas pasakyta buvo, perėjęs nuo pėstininko, džiavelino operatoriaus, dronų operatoriaus, visa šita kovinė tikra reali patirtis realiame konvencinėme kare, ko teisybė nei vienas Lietuvos generolas, nu, generolas jau. Iš dabartinio neturi, ne vienas karininkas neturi, net ir specialių operacijų pajėgų, karininkai ir kariai, kariavę Afganistane, turintis kovinės patirties, bet tai yra vis tiek nu, kitokia patirtis, čia tai irgi reikia pripažinti, kitas priešas, čia yra konvencinis priešas, naudojantis artileriją, tankus ir taip toliau, ir
tu ateini ir sakai Lietuvos tam generolui ar kito rango kariškiui, kad nieko nesuprantat, jūs pateisinat savo buvimo vietą, iš esu alavinės kareivėlės žaidžia. Kaip man, kokia reakcija būtų kitokia, negu aš nenoriu iš to žmogaus daugiau matyti gyvenime, nes man kažkoks eilinis aiškina tokius dalykus. Man nusispjaut, kad jisai turi karinės patirties, bet jisai ateina taip, tarsi, nu, ateitų man, koks skirtumas, kad žmogus turi karinės patirties. Tai va čia šitas momentas. Galiu iš karto replikuoti. Čia taip atrodo, jeigu jūs iškraipot faktą, kad staiga ima ir ateina. Staiga neėmė ir nieks neatėjo. Aš 2 metus kariauju ir laukiu, kada kas nors manęs paklaus bent kokio patarimo. Ir kai manęs neįsileidžia pro duris, aš tada, va tada įlindu pro langą ir sakau jau dalykus, kurie šokiruoja. O kalbant apie įlindimą pro langą, tai čia kalbama tiesiog viešo erdvė iš ties kalbėjimas, o daliniuose Lietuvos kariuomenės tiek su betekam bendrauti su žmonėmis. Taip, tai mane apskritai, aš pakalbėjau su vienu draugu, sako, visa, ką tu čia darai, yra gerai, bet aš prognozuoju tokį dalyką, kad jie turi omeny žmonės atsakingus ir kurie gauna pinigus, daro karjeras šitą už tai, kad užsieminėtų mūsų gynybą ten ir taip toliau, jie ilgai nekentės. Jie pradės tave spausti, kompromituoti ir netgi galbūt ieškoti kažkokių pikantiškų tavo detalių iš tavo gyvenimo, mėgins marginalizuoti tave tam, kad, nu, kad tu suprastum, kad tau geriau patylėti. Tai aš tam esu pasiruošęs, aš esu žemaitis, mane nugesinti nėra taip lengva ir aš, kaip ir minėjau, 2 metus, na, kentėjau dar, vadinkim taip, laukiau, kol kas nors, bet to kontakto nebuvo, bet aš, kaip ir paminėjot, turiu labai platų spektrą pažinčių esamoje kariuomenėje. Ir mane kviečiasi tie, kuriems, kaip ir man, labiausiai skauda, nes žmonės realiai nežino, ką jie darys ir kaip kariaus ir kovos su tikrų priešų ir su konvenciniu priešu, ne su kokiais piemenimis Afganistane. Ir natūralu, kad jiems tai yra labai jautru ir jie natūraliai mato, kad tos strategijos, kurias jiems kiša, vėl paminėsiu tos pačius mūsų bokserius, kur dabar pagal dronų ten strategiją priskyrė atakos dronus bokserių operatoriams. Ir aš galvoju, nu, tam, gal aš tikrai nesu baigęs aukštųjų karinių mokslų, bet kokius aukštuosius karinius mokslus baigęs karininkas galėjo parašyti tokią strategiją, kad bokserio operatorius, va to spaiko, kuris per optiką žiūri į taikinį, 4 kilometrus maksimaliu atstumu, jisai bus ir atakos drono operatorius. Tai jisai tai reiškia, kad jisai tipo atakos droną turės pas save bokseryje ir tai va čia cituoju frazę. Ir jisai matydamas per optiką taikinį nuspręs, kokiu būdu jį hitinti geriau, ar dronu, ar to spaiku. Ir aš galvoju, what the fuck, ar aš esu idiotas, ar čia kažkokios kosmos. Čia ne tik atstumai, čia viskas susideda, ne tik rankų, bet iš esmės šitas dalykas yra toksai, kaip pasakyčiau, kompleksiškas, nes
vėlgi viskas lypi detalėse, tu jo neišmeti ir nepaleidai, turi turėti ground stationą, išsikelti antenas, ten dirbti su dažniais, ten ir taip toliau. Atstumas jo yra mūsų rekordas, yra mes skridom iki Donecko centro 17 su viršum kilometrų. Būtent FPV smogikas. Taip, taip. Tai aš išgirstu tokias jų strategijas ir... Atė, aš matau, aš dėl to taip sureagavau, kad aš matau pagrindinį naivumą, be kitų. Be to, kad paruošimas, ground stationas dažnai, aš matau dar ir tai, kad tu max 4 atstumų optiškai ne, tai čia... identifikuoji taikinį taip, daiktui, kuris skrenda 17. Ne, tai iš vis, jeigu žmonės baigia kažkokius tai karinius mokslus, jie turėtų skirti ginklą, kuris yra line of sight ir NLOS vadinama, not line of sight ginkluotė. Tai šitas yra NLOS, šitas yra NLOS, o spaikas yra line of sight ginklas. Ir, bet čia yra teorija, čia yra karininkų rengimo teorija, kurią jie turėtų išmanyti, ta prasme, efektyvios ugnies atstumus ten ir taip toliau, ir, bet... Labą dieną. Ir tada, vat jūs dabar užduodat klausimą, kuris suponuoja, kad aš turėčiau būti jų atžvilgiu labiau savikritiškesnis. Nu, labą dieną. Ta prasme... Ne, Rūnai, čia nieks tavęs į kampą nevaro, nieks čia nekriau. Čia ne tas atvejas. Čia tas atvejas yra, kad įsivaizduok save generolo poziciją. Ne, ateina, kad, eilinis kad jiems ateina, nelabai nefaina. Ir nefaina jiems girdėti. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu jie yra neteisus, pavyzdžiui, tai jam dvigubai nemaloniau girdėti tai. Taip. Bet kita vertus, nepavyko praeiti pro duris, tiksliau, du metus laukta, negauta jokio signalo, kažkokio tai grįžtamo ryšio, bandyta eiti per langą. Langas tai yra viešuma, bet langas taip pat yra įimas į dalinius. Kiek teko dalinių aplankyti ir ar tie daliniai sulaukė kažkokio tai feedbacko ir apskritai iš kariuomenės parėjo? Galiu pasakyti paskutinį... Aš, kai grįžtu į Lietuvą, mano rutina yra 2 mėnesiai ten, mėno kažkur tai čia. Kai grįžtu į Lietuvą, visą tą laiką išnaudoju važinėjimui pa šauliukus į dalinius, kur kviečiasi ten ir taip toliau. Bet vėlgi, sakiau, kad sprendimų priėmėjai yra užsitvėrę sieną, jie manęs neprisileidžia ir nekviečia, visą laiką eina kalba apie to žmonės, kuriems skauda labiausiai, kurie turės kariauti frontline. Tai paskutinis mano susitikimas buvo su oro supporto pajėgomis, yra tokia, na, JTAG. Tai oro atakų vadovai. Ja. Tai šita, tai jie labai protingi vyrukai, visi, na, tai natūralu, kad ten jau yra kitas lygis visiškai ir su mūsų pilotais Skaniglo teko bendrauti ir taip toliau. Tai aš žinau, kokia yra situacija ir ta prasme, jie jis tą patį įvardyje, tą patį butelio kakliuką, kuris niekam nėra paslaptis, kuris yra. Jie žino, nu, įsivaizduoja maždaug, ko jiems reikia, bet viršui turi kitą įsivaizdavimą. Ir tiek. Ir mes su jais kalbamės atvirai, bet mes kalbamės kaip vyrai prie alaus bokalo, nes mes nieko nesprendžiam. Taip. Prasme, ir jie taip ir sako, mes žinom, kad daryti reikia ir maždaug, ką reikia daryti, bet mes nieko negalim. Ar tiki tokiu teiginiu, kad Lietuvos kariuomenė yra jau suplanavusi, dalį įsigimų vykdo, tai yra skyriaus, būrio, kuopos, bataliono, nu, kas virš bataliono, brigados dar nėra, dronų ir bepiločių, nes nu, dronai tai kvadrokopteriai, bepiločiai tai kur ten didesni ir gali krovinius nešti žvalgybinius ir matyti 10 ar 100 kilometrų atstumais. Tai kito dar, bet ar tiki, bet va, tai, kad visa tai yra jau pradėta, užkurta, tiesiog to dar nėra, nesimato daliniuose ir šita kritika, kad mes nieko neturim, nematom, mes turim tik senus Skenigalus, Reivinus, yra vėlgi emocijų kūras, bet tai, kas dabar vyksta ir užkurta, tiesiog to nesimato, nes nesame sprendimo tos grindinės dalyje. Okay. Mano charakterio būdas yra, ir aš visiems kartuoju, aš nekalbu to, ko nežinau.
Ir situacija apie tuos planus ir situacija apie bepiločių orlaivių vystymo pajėgumus mūsų. Aš žinau, neklauskite iš kur, bet aš žinau, kokia situacija yra. Ir tie pasakojimai mūsų krašto apsaugos ministro, kad mes turime net skyrių prie aviacijos, man atrodo, karinių pajėgų šitą bepiločių skyrių. Čia turbūt tai yra bepiločių grandis prie ko priskirta. Čia tai, kuris jį pasigyrė, kad Latvijos to neturi, mes tai čia toksai jokingas dalykas, kad... Bet aš remiuosi ne ministru šiuo atveju. Arba kai krašto apsaugos ministras pasigyrė, kad šauliukais, tai yra visuomeninė organizacija, kuri turi net šimtą dronų pilotų. Ir aš bendrauju, važinėjau, susitikinėjau su broliais ir sesėm šauliais. Mes kalbame, bendraujame. Aš dalį esu mokęs tų žmonių, apie kuriuos krašto apsaugos ministras užsimeda. Ir aš žinau, koks tas yra pajėgumas, kad į tą šimtuką įeina žmonės, kurie moka pakelti ir nuleisti maviką. Tai nėra joks absoliučiai pajėgumas. Ir šitų pavyzdžių davimas arba ten nuorodos į switchblade'us šešišimtinius, kurių paskirtis yra iš vis nesusijusi su kovomis priešakinėse linijose ten, ar ten dengimų žvalgybinių pajėgumų orlaivių. Tai yra tok disperatiškumo išraiškos, aš taip vadinu. Bet atleistina krašto apsaugos ministrui šitas visas dalykas dėl to, kad jisai yra žmogus iš mokslo pasaulio, okay, apsiskaitęs, bet nieko nenusimainantis apie kariuomenę. Ir jisai aklai pasitiki kariuomenės vadu. O kariuomenės vadas jau yra visai kitas reikalas, čia yra atskira kalba. Tai tokia yra situacija. Kai NSGK posėdėje aš beje skyriau nemažai laiko, kalbant apie bepiločių orlaivių strategiją, ir NSGK posėdėje uždaviau KAMO viceministrui klausimą, kiek jie išstatytų bepiločių orlaivių pilotų ryt, jeigu būtų X diena. Atsakymas buvo mykimas eteryje ir kažkoks vapėjimas apie slaptus duomenis ten ir taip toliau. Tai rusai atvirai patikė 5000 pilotų per mėnesį ir 300 tūkstančių FPV dronų. Griebiu dar už pasakytą patį sakinio apie tai, kad nekalbi to, ko nežinai, nesupranti, bet buvo paminėta apie vilkus, apie tai, kaip jie veiktų. Ir mes visą laiką imame tą pavyzdį, kad viskas pas mus vyktų lygiai taip pat, kaip vyksta Ukrainoje šiuo metu. Kad ir vyktų taip, kaip dabar vyksta. Ne taip, kaip vyko 22 metais, vat, kai būtent tos linijos nebuvo aiškios, buvo daug dinamikos mobilių judėjimų. Mes išėmėme sąjungininkų vaidmenį. Ir aš žinau, galima iš karto perti prie sąjungininkų, kas buvo paminėta paties apie sąjungininkus. Ne viename ir komentare, ir pas mus Delfyje buvo apie sąjungininkus konkrečiai paminėtų, taip, aš taip pat vėl sakysiu, užstumta. Aš praeisiu laidoje pasalgį pavadinau tai demagogija, kad iš paties išėjo demagogija, mano manimo demagogija. Aš galėsiu pagrįsti. Bet manau, kad vat, šitas teiginys apie sąjungininkus buvo demagogija. Galėsiu kodėl? Irgi, iš savo pusės galiu to pagrįsti, kodėl aš dabar vat, to klausiu. Nes kai mes įsivaizduojame taip, kaip Lietuvos kariuomenė kariaus, mes turime žinoti pirmą gynybos planus. Pats kaip elinis karys vargu, ar žinai visus gynybos planus, kas eina iki viršaus ir kas juo labiau yra nuleista dabar po NATO summito, tiek po Madrido, bet ypač po Vilniaus, kaip gynybos planai labai pasikeitė. Dabar jie nuėjo iki gynybos štabo, iki sausumos pajėgų štabo ir tenai leidžiasi į batalionus. Ir labai daugelis dalykų keičiasi.
negalima kalbėti apie to, ko mes vėlgi nežinome, nedisponuojame tą informaciją. Bet kuriuo atveju šitie pokyčiai, kurie yra atsiradę remiantis 22 metų atviro karo pradžia, jie yra, nu, jie yra paremti pirmiausiai kolektyvinė gynyba. Ir kai kalbama, tas va, teiginys yra iškeliamas, kad o jeigu sąjungininkai neateis, tai mano klausimas pirmiausia yra, o kuo paremtas, kuo argumentuojamas va, šitas teiginys, nes galima visokių hipotetinių situacijų prikurti, Trumpas išrenkamas, įvykdo savo pažadus. Arba kažkur kitam pasaulio taške kyla konfliktas ir amerikiečiai yra, tarkime, užimti, arba kitos šalys yra užimtas. Mes tokių galim prikurti, bet vėlgi, yra nustatyti planai, yra forces gal galiai in place, tai mes turime jau dabar sąjungininkus pas save, mes turime amerikiečius, turime EFP brigadą, auga vokiečių brigadą. Per porą metų, bet mes jau turime. Mes tada klausime, kokios yra neteimo pasiekmes tiem patiems sąjungininkams, jeigu jie neteina, jeigu mes šitą masažuojame mintį, kad sąjungininkai neteis, tai mes pagalvojame, kokios jiem pasiekmes, kad jie neteina. Tai viskas, NATO griūna, saugumo jų architektūra griūna, jie tada negali vieni kitiais pasikliauti, koks jiem tikslas yra neįvykdyti savo įsipareigojimų, kaip ir mums beje būtų neįvykdyti savo įsipareigojimų, jeigu tarkime užpuola ne mus, o Latvija, ir mes nevykdome savo įsipareigojimų, mes apie tai dažniausiai nepagalvojame. Ir kitas dalykas, jeigu mes dabar viską metame, jeigu mes sakome stop, o jeigu sąjungininkai neateina, tai tada greunam visus planus, metamės į dronų gamybą, dauginam operatorių skaičių, prisiperkam dar kažko, tai kas veiksminga, tai yra artilerija, sena gerai artilerija, prieš 100 metų daugiausiai nuostolių padaro visuose karuose, tokiuose didžiuose konvenciniuose. Bet mes tiesiog išduodame tam tikrą prasme sąjungininkus, nes mes sakome, kad žiūrėkit, labai faina, kad jūs čia esat, bet mes jumis nepasitikim, nes mes netikime, kad jūs ateisite. Tai ką mes tokiu savo žingsniu siunčiame? Čia iš esmės yra esminis momentas. Nu jo, gerai, aš sustosiu ties šituo, nes aš daug tokių išmėčiau klausimų, nes paskui galima bus pereiti prie to, kas buvo paminėta apie Lenkus, Estus, ką Lenkai esi dar, nes irgi patys buvo paminėta. Bet pirma dabar ties šitą dalyką. Gerai. Tai čia truputį yra pakraipytos mano mintis, tai aš pamėginsiu pagrįsti sudėliojęs taip, kaip aš išsireiškiau, tai aš suprantu, jūs norit hiperbolizuoti, tai dėl to paaštrinate, tai gaunat tą sąjungininkai neateis. Aš niekada nesakiau ir neteigiau, kad vien tik tai viskas yra kad su tą mintim, kad sąjungininkai neateis. Aš sakiau, kad jeigu sąjungininkai neateis laiku, ką dabar ir pasakė generolas Hodžesas, turit būti pasirengę dvi savaitės gintis patys ir ne faktas, kad sąjungininkai ateis laiku, tai aš kaip žmogus iš priešakinių linijų aš skaičiuoju tas dvi savaitės, jūs skaičiuojate savaitėm, jūs skaičiuojate net metais, du metus kariavo, ar ne, ukrainiečiai. Ne. Aš kariavau ne du metus, 730 dienų ir fucking valandas ir minutės, kiek man reikėjo išgyventi. Ir aš tas dvi savaitės, kur pasako generolas, kad reikės jums atsilaikyti, aš jaučiu savo kailiu. Ir man nereikia tų tankų po 10 metų, kai man pasako, turėsi atsilaikyti 2 savaitės. Man reikia šiandien minų laukų, priedangos, gelžbetoninių įtvirtinimų, prieš tankinių raketinių kompleksų ir tų pačių atakos dronų. Ir kaip pasakykit, tas 2 savaitės aš turėčiau išgyventi, jeigu jūs nuperkat. Kaip mes tas 2 savaitės ištraukiam? Hodžesas čia ką tik minėjo. Aš žinau, kad jisai minėjo. Hodžesas yra, švelniai pasakius, dabar labai prieštaringai vertimas, bet ne dėl to, kad prieštaringai vertimas, bet dėl to, kad iš kur 2 savaitės yra ištraukiamas. Prieštaringai vertindamas dėl to, kad šitą
Ne, generaliteto, generaliteto ir krašto apsaugos ministerijos pridirbtų apatinius kalbėjai pradeda vėl ant jos stumti. Na, tai čia koks tarp. Šiaip jis prieštaringai vertinamas vakar kaip tik aš. O kas generolas Žukas prieštaringai vertinamas? Aš mačiau X'e puolant Hodžiuose vakar, mačiau X'e 23 dieną tarybinės armijos laivyno. Ir visi, kas jį prieštaringai vertino, buvo tiesiog atvira Amerikos ir ne tik Amerikos svata. Nu, kur tu matai jo, atvirai? Tai irgi ne tik tai yra. Jis prieš tai nevertinęs pirmiausia Amerikoje dėl savo įžvalgų, taip kaip jisai kalbėjo, kaip ukrainiečiai atsims Krymą. Labai jisai drąsiai kalbėjo. Atsimenu, po 22 metų Charkivo ir Chersono švadavimą. Bet, tai bet tai ne esmė. Jūs galit bandyti kompromituoti Hodžiosą, bet ne tame esmė. Tai va būtent, esmė, apie dvi savaitės esmė, klausimą. Esmė yra tame, kad ne faktas, kad sąjungininkai atvyks laiku. Aš dėl Hodžiosą. Ar jūs, tai, jūs iš karto sakot, kad tai faktas, ne, negalit prižadėti man, kad atvyks laiku. Ja. Aš labai trumpai dėl Hodžiosą. Jis kalbėjo, kad ukrainiečiai bus Kryme, provided, jie gauno tai, ką jie turėjo gauti. Jie tikrai to negavo. Jis buvo to teisų. Jis šitą jau post factum argumentavo. Okay. Prieš tai jisai, aš su juo kalbėjau lygiai taip pat. Dar 22 metų vasarą. Okay. Bet čia ne apie Hodžiosą asmenybę aš dabar kalbu. Aš klausiu apie iš kur šitas dviejų savaičių faktas. Ir gerai, tada iš karto kur argumentą metu. Dvi savaitės mums reikėtų atsilaikyti vieniems, taip? Nebūtinai dvi savaitės. Nebūtinai savaitę. Tris dienas. Tris dienas, taip. Koks skirtumas. Bet aš klausimas, kažkiek, iš kur šitą... Kažkiek reikėtų. Kažkiek reikėtų. Iš kur šitas ateina, turint omeny, kad tiesiog iš niekur rusai išlenda, kaip iš skribelės triušis. Bet taip nebūna. Jie taip neišlindo vasario 22 metų, nes buvo visa žvalgybinė informacija. Tai, ką mes matėme viešumoje, tai buvo nu, tiesiog viršūnė viso to. Tai jūs man prižadat, kad nei vienos dienos vieniems nereikės atsilaikyti. Aš kalbu apie indikatorius, kurie įsižiebė, kuriuos mes matome, kad artėja kažkas tai, ir tada mums sąjungininkams nereikia dviejų savaičių ateiti. Šiaip numatytas terminas gali būti 10 dienų. Ir penktas straipsnis įsijungs automatiškai. Tai čia jau yra ketvirtas straipsnis. Gali įsijungti. Ne automatiškai, o susirinkus. Vienas dalykas. Bet kitas dalykas, ką aš paminėjau, ar sąjungininkai ateisų klausot, tai aš dar kartą sakau, sąjungininkai yra jau čia dabar. Jeigu jūs ateinate, nu, čia tas legendinis pasakymas, jeigu jūs ateinate, jūs nužudote vieną amerikiečių karį, kas tada nutinka? Tai klausimas. Amerikiečių kariai čia nais yra? Yra. Vokiečių kariai, olandų kariai, norvegų kariai, jie čia nais yra Lietuvoje jau dabar. Planai visą šitą auginti jau yra. Man teoriniai dalykai visiškai nerūpia. Bet tai aš klausiu amerikiečių, aš bendrauju su tais amerikiečių kariais, kurie yra čia. Mhm. Tai ir aš jau klausiu, jeigu, ar jūs būsit Baltarusijos Lietuvos pasienyje dobėje apkase, jeigu ten nerasit lietuvių, jie šypsosi. Tai prasme, nu, come on, apie ką kalbam? Vokiečius atsiuntė, neatsiuntė prieš lėktuvinės gynybos, ar tai yra pajėgumas? Aš tikiu, kad amerikiečiai nebus dobėje, nes jie turi tankus. Jie tos tankus, žinot, ką su Abramsais dabar ukrainiečiai daro, slapsto 10 km. Mačiau, dykui tas vėlgi, ką mes matom viešumoje, tai vienas tankas išvažiavo, pamirškit tos tankus, nes dega visi tankai lygiai taip pat kaip ir T-90 ar... Bet kodėl tada ukrainiečiai prašė tankų, kaip manot? Ukrainiečiai visko prašė, ir aš prašyčiau visko, ir aš noriu ir tankų, ir F-16, visko aš noriu, bet kalba apie turint ribotus išteklius, už savus pinigus, ką pirkti, ar pirksit pagal prioritetus, ar pirksit taip, kas yra lentynoje griebsit. Mhm. Aš pirkčiau pagal prioritetus, jeigu man reikia stabdyti tankus PTRK kompleksais, aš pirksiu pirmą PTRK kompleksus, nes jeigu jų nesustabdysiu, bus blogai. Ta prasme. Bet tai tik tai prioritetų klausimas. Tai dabar kitas momentas apie sąjungas. Pateikiama kaip faktas, kad bus oro viršenybė. Ir mes vykdysim manevrinį karą. Manevruosim kažkur tai iš oro viską ištaškys ten ir taip toliau.
Gerai, atsakykite klausimą. Rusai tikrai taip durnai planavo, negalvojo, kad jie turės oro viršenybę ir persvarą. Bet mes matom, didžiulį. Kokią oro viršenybę turi Ukraina, jos neturi. Jie turi, viršenybę jie turi, bet jie neturi to, kas vadinamas supremacy, tai tikrai, ir jie tikrai sugeba savo išgirtosomis oro gynybos sistemas prasileisti visas ir aš kalbu apie karo pradžią. Taip. Jie turėjo visišką viršenybę ore. Ta, lygiai tokią pačią, kokią planuoja turėti ir planuojam mes turėti, nes mes jos apskritai kaip Lietuva neturim. Labai greit jos neteko, pataisyk mane. Bet jie labai greit jos neteko, pataisyk mane, jeigu klystu. Tai aš prie ko ir vedu, kad turint omenyje rusų patirtį ir turimas priemonės, kaip mes galim teikti, kad turėsim oro viršenybę, yra faktas. Ir aš galėčiau kontrargumentuoti. Rusų aviacija ir yra ne rusų aviacija. Ir aš po to ir sakau, kad mūsų visa strategija yra paremta trimis jeigu. Jeigu turėsim oro viršenybę, jeigu sąjungininkai yra ateis laiku ir jeigu sąjungininkai bus. Ta prasme, tai vienam iš šitų dalykų susviravus, viskas byra elementariausiai dėl to, kad kaip Hodžesas patarė, kad renkitės atsilaikyti kurį laiką savarankiškai, mes tam nesirengiam, mes paimam ir išleidžiam vienų metų gynybos biudžetą. 36 tankų. Net 50 trampų. Bet jūs suvokia, kad mes to nedarom. Čia yra demagogija. Ir tada tai ta suma yra ir išskaidinta. Ta suma yra tokia, kaip pavyzdžiui, amerikiečiai, pataisykite, jeigu klystų, turi 350 milijardų, ar ne, biudžetą gynybos. Nežinau, koks ten dabar, ne, biudžetas gynybos, pas juos yra 800 milijardų biudžetas, kažkas tai tokio. Tai visą savo metinį biudžetą išleidžia tankams, pasako, mes nutariam, va, tankai yra jėga ir mes visą metinį išleidžiam, taip elgiamės mes. Ir aš galėčiau ne tik tai Hodžesą cituoti, dabar neprisiminsiu pavardės, specpajėgų pulkininkas kalbėjo apie tokios šalies kaip Lietuvos. Ne, amerikiečių turmenį. Amerikiečių. Okay. Ir jo irgi buvo patarimas tas, kad investuokit į prieštankinius raketinius kompleksus, HIMARS sistemas ir priešlėktuvinę gynybą. Bet ne į tankus. Ta prasme. Galima atremti šitos tris buvo, kur paminėtas, nu, bet to, kad investuokite į priešlėktuvinę oro gynybos sistemas, į prieštankinės sistemas, ne kompleksų sistemas, gal vakarietiškus terminus naudojant, investuojama, Javelin turim, užpirktą papildomai 21-22 metais. Ar reikėtų daugiau? Aš tai manau, kad dar daugiau reikėtų, turint omeny jūsų patirtį. Kiek yra Javelinų išnaudojama? Nu, kiek paprastai, tiek, kiek yra ukrainiečiai yra sulaukę, aš nežinau, 9-10 tūkstančių Javelinų yra sulaukę. Čia kalbant ne apie pačias matyti sistemas, o daugiau apie pačias raketas, nes tų paleidimo šitų celų yra mažiau. Bet jie jų išnaudoja ir jie yra užgrubami ir matėm ir Avdijivkoje, rusai jų pasiėmė porą Javelinų mažiausiai. Taip, aš pats pranešimą esu skaitęs, kai rusas sakė, atitemk Javeliną į priešakinės, nu, į mus šaukti. No, tai jiems tai yra trofėjai, jiems tai yra vertingi dalykai, jiems tai yra nematyti galbūt kartais pranešumą turinti ginkluotę, bet tie trys paminėti dalykai buvo dėl sąjungininkų buvimo. Aš jau minėjau, sąjungininkai čia jau yra in place. Vienas dalykas, čia nedideli skaičiai, bet mes pamirštame, kad... Čia apie tą vieną amerikodą, kuris geriau būtų miręs čia, ar ne kalbant. Šiaip jau yra 1000 plus 4000 kitų sąjungininkų, plus mes pamirštame vieną svarbų dalyką, tai ką mes dažnai kalbame su mistifikuotai šiek tiek apie Suvalkų koridorių, kaip apie kažkokią tai magišką vietą, bet kitoje pusėje tai yra, vėlgi, strateginiai sąjungininkai, tai yra Lenkija, kurie turi nevaikiškas pajėgas. Kai kalbame apie investavimą į tankus ir panašiai, pasižiūrėkime į visas kitas likusias valstybės, kurios lygiai tą patį daro, lygiai tos pačius pinigus leidžia, po 2 milijardus ar plus minus už panašius kalbėkim kiekius. Kalbėkime ne 2 milijardus, o biudžetus nuo jų gynybos procentų. Lietuvos... Nes čia iškraipimas yra. Ok, Lietuvos dabar biudžetas 2 milijardai pliuso
tankai be to planuojami ant pliuso. Ne iš šito biudžeto, o ant pliuso. Ir niekada nekalbama... Bet dabar yra metinis biudžetas taip. 2 milijardai, tai 100% įvardinkim skaičius. Mes ne, bet jūs suvokit, kad taip nevyksta taip įsigijimai. Ir dabar imkit ir lyginkit su tais, nu, kurie išleidžia kelis procentus. Nu, jeigu jūs turite dabar vat, savo atlyginimą, mėnesinį, įsivaizduokit, jūs dirbat mėnesinį atlyginimą turite, ir ką jūs visą jį išleidžiate automobiliui naujam? Nu ne, jūs mokate leasingo įmokas, nu, tai tas pats yra su visai šitais įsigijimais. Aš ten leasingo ar ne leasingo, aš arba išleidžiu visą atlyginimą arba neišleidžiu. Bet jos jau negalite padaryti, ar ne? Kad viso atlyginimo išleisti. Negalite tiesiog automobilių, nes neliks valgyti elementariai ir kūrų neliks. Tai kokiomis dalimis aš jį leisiu fakto nekeičia, kad visų metų atlyginimą ar mėnesio atlyginimą aš išleidžiu kažkam. Tai dabar... Nu, kodėl, tai čia yra skirtumas, tu išleidi dabar ar išleidi per 10 metų. Per 10 metų išleidi ir iš to likusio dalyko, nes tu įmokas moki. Nu, 10% tarkime iš to 2 milijardų įmokas. Iš viso kito tu eini viso kitom išlaidom eina. Oro gynybai, iš tankinėms temų taip toliau. Okay. Neišleidžia metinio biudžeto, taip. Neišleidžia metinio biudžeto. Nu, jūs mane įtikinat. Nors metinis biudžetas yra 2 milijardai, 2 milijardus skiria tankams, čia nesiskaito, kad išleido metinį biudžetą. Nu ne, nes kitų metų biudžetas bus ne 2 milijardai, jis bus dar didesnis. O galbūt mažesnis, nes ateis krizė, nes ateis kiti valdantieji, mes tai, nepamatysime nei vienų tankų. Tai gal ufonautai nusileis kažkada, nu, tai su žaliu žmogeliukai, ta prasme. Tai, apie labai realius dalykus svarstama. Tai jeigu apie realius dalykus, tai ir kalbėkim faktais. Yra nu, tai skirta faktas, 2 milijardai, metinis biudžetas yra 2 milijardai ir 100 biudžeto, vienų metų 100% biudžeto yra išleidžiama tankams. Leisim man šitoje vietoje sumoderuoti. Leisim šitoje vietoje man sumoderuoti šitoje vietoje, nes jau matau kyla pičas. Ir decibelų. Vaidas turiu omeny, kad tiesiog kaip faktą dabar metinis biudžetas nebus ištaškytas vien tankams. Tai, ką aš girdžiu iš Vaido. Iš tas aš girdžiu, kad bus. Nu tai kaip ten iš tikrųjų yra? Čia ištaškytas netikra žodis, ne tas žodis yra. Ta nu, išmestas prasme, Vado turiu omeny. Vieno metinio biudžeto suma yra numatyta tankams. Čia, tai, ir, tai yra, kaip ir ekvivalentą tai, naudojame. Ir tai yra taip, ir tai yra faktas. Kaip ekvivalentas? Aišku, kad faktas. Na, dabar, tai pagal dabartinį biudžetą, bet tai mes nekalbame apie kitų metų biudžetą. Ir vėl pradėm, tai kaip... Nu, nes biudžetas auga. Kaip vėl kalbam apie tos ufonautus. Nu, ne ufonautus. Aš pateikiu faktą, kad dabartinio biudžeto vienų metų lėšos yra skirtas tankams. Kur faktinės aplinkybės ant stalo? Tai leasingas ar dabar pradėkim kalbėti, norėdami kažkokį įrodyti kažkokį kitą dalyką, kas bus po 10, kas po 20, kad biudžetai bus kitokie. Tai gal kitokie pinigai bus. Tai būtent, kad kitokie pinigai bus. Tai aš apie tai ir kalbu. Jeigu mes čia dėl to skaičiaus 2 milijardų užsifiksavom, tai man tai... Pasisirviruok. Dėl to tai man galvos neskauda. Man galvas skauda dėl apskritai, kad mes sureikšmėme tanką, išskiriame jį ir tarsime mes jam vienam turėsime skirti, nes mes turėsime pusę, tarkime, jeigu mes tą ekvivalentą 2 milijardus, mes pusę turėsime išleisti oro gynybos priemonės. Aš galiu jums pasakyti, dėl ko už tų tankų taip užsikabinė yra dvi priežastis. Vienas mano draugas yra dirbęs kompanijai, kuria pardavinėja brangius dalykus šitą gynybos sistemą. Ir aš žinau, koks tai yra tarpininkavimo mokestis. Tu kalbė apie korupciją tiesiog. Ne, aš ne apie korupciją, aš kalbu apie legalius dalykus. Ta prasme, lobizmo cashbackas. Ta prasme, visiškai jokios korupcijos. Ir žinau, kad kalbant, jeigu apie vakariečius, tai ten, jeigu net pajaustų tokį dalyką. Aš kalbu apie atvirus skaičius ir aš maždaug įsivaizduoju, kokios tai yra sumos tos tarpininkavimo. Ir dabar įsivaizduok, kai pas tave ta suma yra jau kišeniai, iki kokio beprotiškumo tu draskysis, kad jinai iš tavo kišenės neiššoktų. Ir dar kitas momentas,
kad mūsų kariuomenės vadas pasakė, arba duokit man tanko, arba aš vykdysiu tik antrailės užduotis. Vat užsinorėjo tanko. Nesvarbu, kad karo realybė sako visiškai kitokius dalykus, bet mano draugas 25 metų, aš minėjau, vaikinukas, 30, bet tai ta batalioną yra ne, per nepilnus pusę metų. Ir ką jūs minit, kad ten, gal ne iš pirmo karto, gal tankai prastesni, gal ten kažką, tai, na, bet tai čia jau sofistikavimas prasideda, nu, elementariausiai. Tai lygiai tas pats sofistikavimas yra, kai jūs minite 30 nukovę. Kiek buvo išvaistyta, ne išvaistyta, kiek buvo sunaudota tokių dronų? Mes ką vadinam tada sveriamą? Sekses reitas yra, aš kalbu atvirai, nes aš vėlgi nenoriu kalbėti apie dalykus, kurių nežinau, o šitos dalykus aš žinau, todėl kad aš juos skraidinu. Tai sekses reitas yra 50%. 50% iki tų lietuviškų. Taip, jisai sviruoja priklausomai. Tai jisai sviruoja priklausomai nuo piloto pasirengimo lygio. Tai yra prisvarstymo. Čia pamušimo ar visiško sunaikinimo? Nes mes, žiūrėkit, yra taip. Į šarvuotą techniką tu skraidini kumuliatyvą. Dabar dažniausiai naudojamas RPG-7 yra. Ir jisai, jeigu pataika į tinkamą vietą, kaip minimum sustabdo tanką. Kas vyksta tada? Tada tikrai tanko ekipažas tikrai nebando to tanko ištraukti. Netgi atvirkštiniai atvejai yra, kai gauna, esu stebėjęs prie pėski, kaip pasiuntė rusus iš turmą tankistus ir mes po to svarstėm, jie įvažiavo į tokią pelkėtą vietovę ir pradėjo skęst. Ir mes po to juokiamės su draugais, jie specialiai tai padarė. Jie specialiai padarė tam, kad nesudegtų pat tankose. Jo. Ir tai va, ką aš noriu pasakyti. Tai tada, kada tankas tik tai sustoja, jie iš karto... Jeigu žinau, kad atskris antras, taip? Iš karto. Okay. Antras arba toksai atskris, arba atskris tie skydai, su kurios nešioja mavikai treti. Ir tas tankas, bet kokiu atveju, jisai niekur nebeišvažiuos. Tai va, tai čia yra, nu, toksai, kaip čia pasakius, sustabdė, sunaikino, sudegino, ar ten kažką, tai gali volioti šitos dalykus priklausomai nuo to, ką tu nori įrodyti. Ar kad ne 500 eurus išleidai, vat, o šitą, o tūkstantį, kaip šitas krašto apsaugos ministras parašė, parodykit man droną už tūkstantį, kuris šitą sunaikins tanką. Tai aš jam parašiau, kad galiu parodyti už 500 ir jisai mane užbanino, kaip visus kitus, kurie užduoda jam nepatogius klausimus. Tai čia gali valiot kaip nori, bet faktas tas, galiu pasakyti, jeigu įdomu, vėl tos pačios detalės iš karo lauko. Tai faktas tas, kad dabar atakos dronai praktiškai keičia artileriją. Aš nepaminėjau to fakto, minėdamas, kad pasakoju tai, ką žinau, nes man taip pasisekė, kad aš dalyvavau 59 brigadoj, kuriant atakos dronų batalioną. Mano draugas karininkas buvo, su kuriuo mes kariaujam nuo karo pradžios, Sucharevskio pažįstamas, jisai buvo atsakingas už to bataliono plėtrą. Ir dabar, kaip žinot, Sucharevskis yra Sirskio pavaduotojas ir kadangi Ukraina įsteigė atskirą bepiločių orlaivių kariuomenės rūšį, jisai bus atsakingas. Ir aš mačiau, kaip tie dalykai vyksta iš vidaus. Tai iki tiek evoliucionavo, kad mes dabar paskutinės misijas, kai aš buvau, tai artilerijos, nežinau, ar taip sutapo, kad
ne tik ukrainiečiai, bet ir rusai neturi artilerijos pakankamai amunicijos, bet kiek žinau, rusai turi, bet atakos dronus naudoti efektyviau yra, nes ir rusų pusė naudoja daug mažiau artilerijos ir daug daugiau atakos dronų. Tai mūsų ruožė, kuris nuo kairės Avdijevkos iki Krasnohorivkos yra praktiškai paskutinio metu, kai aš buvau, kovojo dronai. Krasnohorivka į pietus, jeigu teisingai suprantu. Prašau? Krasnohorivka į pietus, no, jeigu teisingai suprantu. Jo. Okay. Vaidinė? Ne, bet čia, kodėl kovoja daugiau dronų, to, kad trūksta artilerijos šaudmenų? Rusams irgi? Nu, rusai sako, rusai skundžiasi Šiaurės Korėjos sviedinių kokybę. Tai čia vėlgi, ta, aš nesu tenais fronte, aš nesu jau Baurusijos pusėje, bet jie skundžiasi šitą kokybę ir mes matėme, kiek ištaškytų yra vamžių, nu tiesiog išsitaško sviedinys viduje sprausti. Aš galiu kitą kaip faktą paminėti, nes aš dalį laiko fronte dirbau prie artilerijos koregavimo. Anksčiau mes koregavimą darydavom su artimosios žvalgybos ir tolimosios žvalgybos bepiločiais ir koregavimas vykdo principu, kad tu siunti screenshotus elementariausiai koordinačių ir sviedinio sprogimo vietos artileristams, turi tiesioginį ryšį su jais. Dabar, kai transliacija vyksta praktiškai online, artilerija patys pasikoreguoja. Jie turi transliaciją iš žvalgybinio drono, nes žvalgybiniai dronai kabo 24 valandas per parą ir 7 dienas per savaitę, ir tai, įskaitant ir nakties metą, visą laiką. Ir aš galiu, nu, kaip, galiu sau leisti kalbėti apie artilerijos efektyvumą ir pataikomumą. Pradžioje mes ir koreguodavom ir M777 ir 152 kalibro ir minosvaidžius ir taip toliau. Tai kol vamžiai buvo dar taip nesusidėvėję, tai tas pataikomumas nu, buvo nu, toksai pusėtinas, bet iš esmės, kad tu hitintum taikinį, tai turėtų nukristi ten 152 kalibro kokių 20 sviedinių, jie kainuoja ten iki 3000 eurų vienetas, tai paskaičiuokite, kiek gaunasi. Šitas droniukas 50% success rate'as. Ir jisai su jo pataikai ne kažkur tai šalia taikinio, bet tu pataikai tiesiai į žmogų. Gali įskristi į vidų ir jį patalpoj susirasti. Netgi, tik tai, kad kontrargumentas. Su 152 ar 155 tu šaudai iš už 40 km, su dronu tu turi už 10 km nu, daugiau mažiau būti ir valgyti. Ne už 40, o už, jeigu būti tiksliam, 15, maks 20 km. Čia su kuria? Su artilerija. Su kuria artilerija? 152 kalibrų. Nu, tai 152. Su, tarkim, dabar mūsų turime, mes nu, tom pačiom Panzer Haubicom. Tai 30-40 su skirtingais sviediniais, tu gali toliau kauti. Bet vėlgi, tu jau turi atstumą, pranašumą, tu pats kaip dronų operatorius tada jau netampi tuo potencialiu taikiniu priešo dronams, priešo artilerijai ir bet panašiai. Ne, tai yra kiti dalykai, kurie targetina tą artileriją. Taip, čia aš vietoj protestuoju, nes logiška būtų manyti, kad dronai kasdien nuskrenda vis toliau, ar aš klystu. Taip. Ir kasdieną nuskrenda toliau, kasdieną randa priešnodžių rebo sistemom ir taip toliau, ir taip toliau. Dabar kalbama apie jau tą efektyvumo jų didinimą, įdarbinant dirbtinį intelektą ir darant tokias sistemas, pats jau esu matęs, net lietuviai daro tokį, kur dronas
tu fiksuoji paveikslėlį, taikinį, ir dronas pats užbaigia darbą į tą taikinį. Jam spėjo elektroniką atrimežį. Jo, tai tas dalykas, ir rusai, kiek girdėjau, dirba prie to stipriai, tas dalykas turėtų padėti dar nepatyrusiam pilotui padidinti savo success rate'ą. Bet anyway, aš nepabaigiau savo minties, kad artilerijos yra, turi iššauti daugiau ir tai kainuoja palyginti, nesileidžianti detalės brangiau ir aš čia nesupriešinu, nes mes bendradarbiaujam su artilerija, galiu kaip pavyzdį pasakyti, na, ne mes, šitie atakos dronai, kaip pavyzdį galiu pasakyti, kad, pavyzdžiui, kai susiduri su Rebo sistemom, skrendam ir mus pradeda, negalim kirsti kažkokios tai vietos. Rebo sistemos, tai elektroninės kovos priemonės. Ja, radioelektroninės kovos sistemos ir mes identifikuojam, kur yra maždaug kvadratą arba gali ir vizualiai pamatyti antenas ir taip toliau. Ir tada sąveikau jiems su artilerija. Artilerija sunaikina tą tašką ir mes tada skrendam toliau. Tai ta sąveika vyksta, aš jokių būdų neneigiu svarbos artilerijos ir dar norėjau paneigti vieną jūsų išsakytą faktą, kad aš įsivaizduoju, kad dronai veikia savyje, ten kažkokioj savo ekosistemai. NSGK posėdyje net pabrėžiau tą dalyką, kad niekas nevyksta dabar be piločių orlaivių. Niekas. Nei prieš tankinį raketinių kompleksų operatoriai nedirba be piločių. Nei šturmo grupės, nei artilerija. Paskutinį kartą, kai aš išvažinėjau, įvedinėjau Starlinkus į tanką. Tam, kad tankistas matytų tą online transliaciją iš bepiločių orlaivių. Viskas sąveikauja su bepiločiais orlaiviais. 100%, aš nekalbu jau apie sprendimų priėmėjus, kurie turi viso fronto ruožo nuolatinę transliaciją ir priiminėja sprendimus atsižvelgiant. Ar mes manotume, kad ar galima leisti manyti, kad šito NATO šalyse, konkrečiai Lietuvoje ir apskritai bendrai kalbant apie sąjungininkus, mes viso šito neturim pajėgumo? Lietuvoje 100% atsakingai sakau, neturim. Sąjungininkų vaidmuo, kad jau buvo paminėta, vėlgi, iš tų trijų dalykų buvo paminėtas, kad ar mes tikrai, kad mes turėsime oro viršenybę, tai kontrargumentas, kada paskutinį kartą per 30 metų vakarų šalių oro viršenybė buvo vienaip ar kitaip nuneigta, kalbant apie kovą su rusiškomis sistemomis. Iš karto žvaigždutę prie šito galima pridėti klausimą, kadangi tai buvo kovojama su bežionėmis versijomis rusiškų sistemų, buvo kovojama ne prieš tokią valstybę kaip Rusija, nes tai yra Irakas, Libija, Sirija. Tai yra gerokai silpnesnės valstybės su mažesniu kiekiu tų sistemų gebėjimais jų panaudoti visai kitokiais. Bet kuriuo atveju NATO valstybės įrodė, galinčios vienas dalykas pasitelkti savo tą žvalgybinį ASR paveikslą, tai yra matyti. Tai, ką jūs kalbate apie dronus, tai nėra kažkokia tai naujovė nei pačių dronų, nei prieštankinių sistemų naudojimas iš didelio nuotolio ir sukuriant tą atstumą. Jom Kipūro karas garsusis atvejis, kai arabai naikino Izraelio tankus, nepaisant to, kad daugiau Izraelio tankų buvo sunaikinta egiptietiškais tankais. Nu, čia irgi toksai šiek tiek mitas yra dėl tų prieštankinių sistemų. Ir visais atvejais vakarų šalys, NATO valstybės, Jugoslavija, Libija, Sirija, Irakas du kartus per pastaruosius 30 kelis metus įrodė savo pranašumą gebėjimą pirmiausiai pralaužti priešininko oro gynybos skydų sistemas, sugriauti juos nuosekliai, o ukrainiečiai tai sugeba padaryti iš dalies, ardyti rusų oro gynybos tinklus arba pro juos prasmukti su savo kruiziniam raketom tiek Kryme, tiek fronte, tiek Rusijos gilumoje, tiek dronais atakuodami. Tai reiškia, kad rusų tas išgirtas burbulas, kurį jie sukuria, kažkokį geležinį burbulą, jisai taip neveikia. Jeigu NATO sugeba tai daryti, kodėl mes abejojame, kad jie to nesugebės daryti su savo pajėgumais, kuriuos jie dabar jau turi Europoje, kurie įrodė gebėjimus, kad jie labai greitai gali permesti, padvigubinti Europoje krizės atveju.
kai jie mato visą šitą paveikslą, nes jie matė visą šitą iki 22 metų vasario 24-osios, jie matė, jie įspėjo, jie labai viešai kalbėjo, o mes nematėme dar tos visos informacijos, kurią jie dalinosi su sąjungininkais, nu, tai reiškia su mumis. Ir su ukrainiečiais, kurie nėra NATO dalis, kurie neturi NATO procedūrų, kurie neturi NATO apsikeitimo slaptų kodų ir taip toliau, ir visų šitų dalykų jie neturi. Ir jie gavo labai ribotą informaciją, nepaisant to, jie vis tiek gavo pakankamai nemenką paveikslą, iki šiol jie gauna tą paveikslą iš NATO visų ASR pajėgumų. Nes pastoviai ir Global Hawkai, bepiločiai skraido juodojo jūroje ir palei Ukrainos sieną, visą šitą jie mato. Tai kodėl mes abejojame, vat iš jūsų eina šitą vieną, tai vat aš noriu. Aš dar noriu, akivaizdu, kad aš laikausi daugiau Vaido pozicijų, bet aš labai gerai girdžiu, ką tu sakai, su visą absoliučiai pagarbą. Aš dar šitoje vietoje norėčiau paminėti tai, ką kažkada žmonės labai pamiršta. Tai, ko nebuvo nei paskutiniam Irako kare, nei panašiai, tai yra tas faktas, kad jau rytoj iš Lenkijos pakils lapus F-35 ir galbūt tik iš, nuo Švedijos ir Suomijos jie atskris. Tai yra, mano galva, game changers, jeigu mes tikim stealth. Jie yra Jungtinė karalystė, jie yra Norvegija, jie Danija, jie Niderlanduose yra. Gerai, bet čia yra pajėgumai, kurie yra tiesiog. Galiu atsakyti, žinoma. Good for you, gyvenkit savo rožinėse svajonėse, bet vakar šitame Seime kalbėjęs ukrainiečių pulkininkas labai teisingą mintį pasakė, sako, pati didžiausia klaida būtų priešo neįvertinimas. Tai jūs tikėkit, kuom jūs norite tikėti, ne mano reikalas, jūs čia pertikinėte, aš esu žmogus matęs tikrą karą ir visą laiką stengiuosi viskom abejoti. Ta prasme, nepriimu nieko už faktą, kas paremta yra kalbomis arba kariavimo patirtimi su ten piemenimis kalnuose ar dar kažkom. Tai, aš galima palaikysiu tavo poziciją, jeigu neteisingai supratau mane sukirsk. Man atrodo, kad viena iš tavo pozicijų būtų grubiai kalbant, sąjungininkai neteistų, todėl jau šiandien, jau vakar turėjo būti pastatyti betoniniai tvirtinimai palei sieną su Baltarusija ir Kaliningrado. Į tą kryptimą eit, teisingai sakau? Ne, neteisingai supratau. Todėl, kad mano mintis yra, kad pirmiausia reikėtų apskritai galvoti apie rengimą gintis kažkurį laiką patiems ir nenuteikinėti visuomenės, kad patiems ginti neapsimoka, nereikia. Tai šiandien kalbūt, iš kur tai ateina, kas taip sako? Tai savaime suprantama darosi, kad ateis viską padarys sąjungininkai užtikrins tą sąjungininkai, tai jūsgi sakot. Va, aš dabar taip sakau, tai, oh, come on. O visi aš pakalbu su draugais, pažįstamais ir taip toliau, tai sakot, tai sąjungininkai viską padarys, tai prasme, čia tai gal jūs nusiramink. Iš savo draugų sudarot klaidingą įspūdį, nes nei aš taip sakiau, nei taip kariuomenėje iš visų neformalių diskusijų kada nesu girdėjęs. Jūs kalbate apie kariuomenę dabar, nu, su tokia kritika, švelniai pasakius. Aš esu iš kariuomenės savo atžvilgių sulaukęs irgi tokių įvairių niuansų, kur aš irgi galvoju, kad aš esu kažkuose juoduose sąrašuose, tai manęs kariuomenės kažkokiu tai keliaklupšiavimu, gynimu tikrai niekas neapkaltins. Bet kai jūs sakote, kad Lietuvos kariuomenės rengia pati gintis, man tai atrodo demagogija. Nes nu, tiesiog yra nacionaliniai gynybos planai, kurie yra susieti su sąjungininkais, kurie čia pirmiausia yra, su planais, kurie yra atvykstančių pajėgumų. Gerai, tai pirmiausia yra Lietuvos kariuomenės pajėgumų. Galiu pacituoti apie jūsų dengimąsi tais planais. Niekas kare nevyksta pagal planą. Tai. Ir čia dar vienas argumentas yra, dėl ko būtina planuoti. Tai ne faktas, kad vyks pagal planą. Tai nežinau, aš kalbu... Bet tai ką, visai neplanuot tada, nu, bet irgi taip nebūna. Tai ką tik tai pasakiau, išgirskit mane. Tai girdim, aš ką tik tai pasakiau, kad tai dar vienas argumentas už tai, kad planuoti. Tai Arūnai,
pasienio įtvirtinimai. Taigi, iš esmės, tai yra tai, ką tu sakai, ruoškime kariauti patys. Nes buvai paminėjęs, kaip pavyzdį, Estija ir Lenkija. Estijos pozicija yra geras. Teisingai. Aš pats manau, kad reikia, kad įtvirtinimus pastatyti yra žymiai pigiau, negu jų vėliau turėti nepastatytų. Pasienio įtvirtinimai ir priedangos yra tik tai vienas elementas. Tai kas be ko? Aš ginasiau, kad čia panacėja, kad tik tai ką. Tai nežinau, kodėl mes čia dabar kalbam apie tą įtvirtinimą. Aš miniu tai dėl to, kad kontekstas yra, kad mes čia viską padarysim manevriniu karu. Ir, o mes nebūtinai padarysim manevrinių karų, kaip pats minėjai 22 metais. Aš manau, kad tai ne faktas. Būtų be ištaškyti. Ne? Tai dabar karalius yra, nu, tikrai ne vienas komponentas, bet vienas iš tų labai svarbių yra pasienio. Bet tai nėra šiek tiek amplifikacija, sureikšminimas įtvirtinimo. Nu, čia buvo klausimas teiginys, o ką mes iš esmės darom, nes čia komentare paties buvo. Ką mes darom, nes estai 600 betoninių bunkerių. Jie apie tai patys yra pasiskelbę. Taip. Pasižiūrim giliau, kur jie ten tuos bunkerius ketina statyti, kokius bunkerius. Nu, tai dažniausiai 10 žmonių skyriui, tai formos bunkeriai, planas toks yra, 65 milijonai eurų, nėra didelė suma, mes tokią sumą laisvai galėtumėm leisti, taip. Mes už estus daugiau pinigų turime. Taip. Ir gynavo išraišką, ir kur jie statyt planuoja, nes jie dar nepastatė šitų bunkerių. Mm-hmm. Ir kokiam kontekste šitas apskritai išlindo klausimas šimtai bunkerių, tai buvo Baltijos gynybos linija, kur buvo visų šalių gynybos ministrai kartu sutarė. Mm-hmm. Lietuvoje apie bunkerius Nušauskas labai taip vangiai aptakiai pakalbėjo, kad mes nesiruošiam, čia yra mūsų visai kitokie planai ir panašiai. Gerai, žiūrim miestus, kur jie planuoja statyti. Tai jie planuoja statyti nuo Peipaus ežero iki Baltijos jūro. Tai maždaug 50 km linija. Mes savo pasienį su Baltarusija turim 680 km. Tai visai kitokio ilgio. Ir visai kitokių reikėtų pajėgumų, jeigu mes kalbėtumėm apie tokį dalyką. Tas ruožas rytų vyrų apygarda, tai yra maždaug nuo Narvos einant, va, taigi įsivaizduojam, Baltijos jūra, Narva ir Peipaus ežeras. Tai yra ta 44 metais, kur sovietai daužė vokiečių gynybą ir 6 mėnesius niekaip nepradaužė, nes turėjo ir bunkerius, nes turėjo ir manevrinės pajėgas ir sugebėjo sovietus net ir užėmusius Narvą, sugebėjo juos kurį laiką pristabdyti. Tai čia turint omeny, kad vokiečiai ten vieni kariavo. Kaliningradas buvo pateiktas, kad prie Kaliningrado, nu, kaip pavyzdys, kad irgi užtvarą stato Lenkai. Pasižiūrim, kada tai buvo. Tai buvo pernai metų tuometinio Lenkijos gynybos ministro Marišo Blašako postas socialiniuose tinkluose, Twitter'e, Facebook'e, kur buvo nuotraukos, kur išstatyti keliuose prie sienos ežiai. Viskas. Lenkai pasižiūrėjo, kas ten daugiau, bet to yra nieko, daugiau nėra, bet to daugiau jie planavo nuo 22 metų, ką jie planavo, tai palei visą Kaliningrado sieną pastatyti tvorą. 3-2 metrų aukščio. Tai yra tai, ką Lietuva padarė 2017 metais. Nu, sausumos ruožė, aišku, ne palinemono, nes palinemono, tai tenais visokių, aišku, dalykų galėtų būti. Tai, nu... Tai čia jūsų argumentas. Mano argumentas jūs išvardinat, ką daro, na, truputį vulgarizuojant, išvardinat, ką daro kaimynai, ir tai yra argumentas, kad mums to daryti nereikia. Aš klausiu, ar mums iš tikrųjų reikėtų tai daryti, turint omeny, kad šitas kaip argumentas jūsų pasiteltas, kad Lenkai daro, estai daro, o ką mes darom, nes mes nieko nedarom. Mes darom, mes investuojam į infrastruktūrą, į barakus ir perkam geležį, išleidžiam metinį biudžetą geležies pirkimui. Va, ką mes darom. O estai, man to nedaro. Estų generolas, kuris šitą kariuomenės vadas, kuris dalyvavo laidoj pas mus panoramai, man taip. Atrodo, jisai taip labai taktiškai pasakė, kad mes neinvestuosime į barakus, taip. Mes investuosime į žmonės ir į amuniciją. Ir jisai tik kalbėjo sąjungininkų kontekste, britų kontekste, kai Lietuva, nes čia buvo tas dalykas, Lietuva vokiečiams stato kareivines, nes vokiečių brigada atvyksta, britai tokios brigados, kurie atvykti į Estiją, jie faktiškai nelabai ir turi. Jie problemų turi, jie kitą požiūrį turi, jie galės atgabenti, tai jeigu reikės, iš anksto laivais, vat estai, šitą požiūrį palaiko būtent, kad jie pasitiki sąjungininkais, jie pasitiki britais, kad jie pas juos laiku atvyks, jie turi visą tą
matymą ore ir visur kitur, kitose dimensijose, jie iš anksto įspės estus, kad žiūrėkit, artėja rusų, tarkime, ataka. Kažkur. Tai jūs man pasakojat, ko Estijos kariuomenės vadas ką galvojo, bet ko nepasakė, ar taip suprantu? Jisai kalbėjo, dar kad sakau, Britų kontekste, o ne savo kariuomenės kontekste. Mes statome kareivines tiek vokiečiam, tiek savo. Jūs sakote, investuojamės į beton. Jie kalbėjo apie save, jokio konteksto jisai neįvardėjo, elementariausiai pasakė taip, kaip yra ir tiek. Tai prasme, jūs prikūrėt ant viršaus kažko, tai ką jisai galvoja ir ką jisai turėjo. Nu, tai čia mes esam NATO dalis. Gerai, čia šapka zakidatiliniai skamba, bet kaip bebūtų, faktas kaip blynas yra tas, kad 78 metais ne mus puolė, o Sakartvelą, 14 metais ne iš mūsų atėmė Šalčininkus, o Krymą iš Ukrainos. Ir tuo aš, aišku, turiu menį, sakydamas tai, aš turiu menį, kad NATO nėra šuns papas, kitaip sakant. Nėra, sutinku, visiškai, 100% sutinku, bet jūs man mėginate įpiršti kažkokią tai... žodžius, kurių aš nesakau aš ir ko netvirtinu, labai gerai yra ir NATO, ir tankai, ir lėktuvai, ir F-16 ir taip toliau. Bet aš, kaip žmogus nuo žemės, noriu pasakyti, kad pirmiausia reikia rengtis, gintis patiems, bent jau kažkurį laiką, o negalvoti, kad kažkas mus vien tik tai išgelbės. Aš sutinku su tuo. Tai reikia ir tą daryti. Ir Arūnai, tu dėl to ir esi šitame, tai ir čia tavo kalbos tikrai nebus iškarpytos. Ta prasme, mes čia tam, kad diskutuotume vardantos, žinai. Tai o jeigu dabar tu galėtum, būdamas kažko panašių krašto apsaugos ministro ir kariuomenės vado viename, pasakytum, ką tu pasakytum paprastam Lietuvos žmogui, kaip tu matai artimiausius ten vieną ar tris žingsnius, ką reikia daryti dabar? Tai prie manęs prieina ir knygų mugiai prieidinė aktyvaus rezervo žmonės ir klausė, jie yra pasimetę, ta prasme, žmonės motyvuoti nori gintis, bet neturi nei informacijos, nei žino, kaip tą daryti, nors kariuomenės vadas sakė, čia, kai laida buvo, man atrodo, panoramoje vienas rezervistas prieš 6 metus baigęs aktyvę tarnybą, sakė, ten į 6 metus nei kviečia, nei nieko, tipo klaida su sąrašais ten, ar ten kažką, tai numuilino tą dalyką. Tai prie manęs priejo kitas rezervistas, kuris sako, lygiai tą patį pasakojo tą istoriją. Ir faktas, kad ten nėra gerai. Ir su tais, ir generolas Žukas patvirtino, kad su mūsų aktyviojo rezervo nėra gerai. Ta prasme. Tai... Ką pirmiausia, na, aš manau, kad reikėtų daryti, pirmiausia, reikėtų kažkaip tai padirbėti su visuomenė, kad nesvarbu, ar sąjungininkai spės, ar nespės, ar ateis po dienos, ar po dviejų, ar po trijų, ar galų galiai iš vis neateis, ta prasme. Priešintis vis tiek verta ir reikia ir tam reikia ruoštis. Ir, o kaip ruoštis, tai jau yra technikos reikalas ir reikia koreguoti planus tuos, kurie yra parengti ten 2017 metais ten, ar ten kokiais, kai dar tų pačių atakos dronų apskritai nebuvo, pernais metais buvo pataisyti, bet ant tų pačių planų, kurie buvo anksčiau, tai nu, yra daug dalykų, kuriuos reikia nuveikti, bet nežinau, čia gali daug padaryti, bet stabdo tas dalykas, kad sprendimų priėmėjai turbūt turi skirtingus tikslus, o ne mūsų bendrai ir pas politikus tai labai matosi, kai bando kažkokį tai dalyką padaryti, kalba liktai apie tos pačius dalykus, o pažiūri į rezultatus nieko. Neįvyko. Tai pakalbėjo, o padaryti nieko nepadarė. 2 metus vyksta karas,
Ir mes toliau kalbam apie tuos pačius planus, kurie buvo, dabar juos koreguojam, bet nuvažiuoja į dalinius ir daliniuose sako, nu, mes turim batalionę vieną reiveną, bet negalim jo pakelti, nes baterijos nebeveikia senos. O po to kariuomenės vadai tam aiškina, kad mes viską darom, viskas yra ir nekelkit čia vėjų ir pasitikėkit specialistais. Toks mano komentaras. Iš kitos operos gal vieną klausimą dar turiu, nes visa jūsų kovinė patirtis, kurios aš nežinau, kas galėtų paneigti, bet man atrodo, kad jinai dar yra ne tik tai, kad jūsų nesuvokta, apskritai mes savo vaidmens kaip Lietuvos visuomenė dar nesuvokėme, kiek mes esame įsitraukę į šitą karą, nes dalis tų dronų, kurie nueina ukrainiečiai, ateina už saukotus pinigus mūsų. Nu, labai dažnai yra įvairios akcijos, kai prasidėjo nuo Bairaktaro, perėjo prie Magylų, prie visų kitų dronų, jūrinių dronų, paprastų tokių dronų. Jie toliau keliauja įvairiom per įvairias akcijas nuo radarom iki mažesnių. Ir netgi ne akcijas, tiesiog surenka pinigus ir siunčia. Visa tai keliauja tam, kad tas visuomis santykis... Okay. Kaip? Kad to nereiktų daryti čia. Kad to nereikėtų daryti čia, bet ne, aš linkiu link to tik linko, kad rusų kariai, jie būtų sunaikinti. Mes siunčiam tam, kad fiziškai būtų priešas nukautas. Kad jis būtų, aišku, dar atgrasytas, bet realiai jisai būtų nukautas. Pačiam teko dalyvauti daugelį mūšių, naudoti džiavelinus, naudoti stingerius, dronus, matyti priešą iš arti, nežinau, kiek teko tą priešą iš arti matyti būtent kontakto būdu. Bet yra nuo paties veiksmų kritusių priešų rankų. Kare tai yra normalu, mes naikinam priešant vėlgi tam, kad jisai čia nebūtų, jisai atėjo kaip okupantas į svetimą žemę. Bet ar pačiam apie tai tenka susimastyti, nes visuose karuose būna, kurie kariauja žmonės, jie paskui arba dalis nutylė apie tai, kitiem kyla PTSD problemų, nes visa tai, jeigu karas ateitų pas mus, vat man labai įstrigo šitą frazę apie 18-mečius, kuriem tektų eiti į pasienį, apie 15 laipsnių šaltyje, be įgūdžių kažkokių tai sušaltų, galimai. Ne? Tai miršta, žūsta karuose ir miršta būtent, negavę pirmo net kontakto 18-mečiai. Apie visą šitas patirtis ir išgyvenimus, kuriuos dažniausiai kariai nutyli. Ar pačiam teko susimastyti apie tai kalbėti, ar su savim kažkaip tai dirbti? Tai su savim aš dirbu nuolatos, tai viena priežastis, dėl ko aš pradėjau rašyti, nes kaip pabandžiau, tai man suveikia kaip savianalizis, kaip terapija tas dalykas. Ir aš tikrai galiu ranką prie širdies pridėjęs pasakyti, kad tikrai neplanavau jokių ten knygų rašyti ar ten kažko, tai elementariausiai pirmą kartą patekus į apšaudymą, šokas buvo toks tiek didelis, kad skirtingi žmonės su juo dorojasi skirtingai. Kad tam, kad galėtum vėl užmigti naktį, pailsėti ir sekančią dieną vėl vykdyti užduotis. Tai aš pradėjau rašyti ir po to pastebėjau, kad elementariausiai lengviau yra. Ir toliau rašai? Dabar po antros knygos rašiau dar, nes buvau, nenorėjau, kad pradingtų tą informaciją, nes aš turėjau poziciją Avdijivkoj paskutinės, čia kokso gamyklai. Tai šitą ir nenorėjau, kad su manim pradingtų ta medžiaga, tai parašiau kelis ir galvoju, gal įspausdinsiu šiaip, tam pačiam galbūt Delfi, jeigu sudomins šitą, bet rašyti jau taip, kad kiekvieną dieną neberašau, nes per daug kaip pareigojantis dalykas ten ir taip toliau, jeigu ir parašysiu, rašysiu truputį kitokią temą, yra tų minčių prisikaupę, bet pirma išgyventi reikia ir laimėti karą. Tai statistika yra negailestinga, kas liečia psichologinius dalykus, tai po pusmečio kare berods statistika sako, kad 50% patiria posttrauminį stresą, po metų jau 80% ir toliau jau
tų laimingųjų lieka vienetai. Tai nežinau, jums iš šalies geriau turbūt matosi, aš asmeniškai galvoju, kad dar tvarkausi kažkaip. Tai. Nu, mes negydė, tai... ne, bet jeigu žmogus, jeigu žmogus neadekvatos, tai ir gydytojai nereikia, kad, tai, kad matytų. Ačiū Dievu, dar ne, dar viskas gerai. Aš kaip šiandien smegėjęs problemų nematau kol kas. Ne, čia... Ačiū už tai va, tai aš irgi kol kas problemų nematau. Išsimiegoti galiu, beje, miegasi ten geriau negu kad čia. Ir man anksčiau kildavo klausimas, kaip žmonės pailsi stresinėse situacijose būdami. Ir dabar aš supratau, kad kai tu esi pavargęs, na, nemiegojęs ten kelias naktis ar kažką, tai tau visiškai vienodai. Esu apmatęs atveju, kai čia buvo prie Spirne, ja, prie Lisičiansko naftos perdirbimo kombinato turėjom pozicijas, susiradom duobę tokią apkasą šitą, kažkas tai anksčiau buvo įsikūrę ir mes gavom apšaudimą minosvadžių, man atrodo, 120-inių ir ten skeveldros skrėjo aplinkui, ten, kurie buvom aplinkui, sušokom į tą pačią duobę tokią dydžio už šitą stalą didesnę. Ir gulėjo ten vienas mūsų draugas ten ir ties vietiniai sproginėjo aplinkui ir jo knarkimas buvo garsesnis negu sprogimų garsai. Reikėjo pajungti generatorių. Vien draugas vieną šoko, jam prakirto kelnes keveldrą dar, tai viskas švilpė aplinkui. Mano draugas pasakojo vieną istoriją, kai jisai paramediku nuo 14 metų šitą tarnavo ir jie dienos pabaigoje vis plaudavo kraują nuo šito medivako su žarna. Ir tas specifinis kvapas kraujo reakcijos su geležim. Žinau. Ir jam išlindo tas posttrauminis stresas tokioj netikėtoj situacijoj. Sako, važiuoju Kijeve ir žmonės laikosi už turėklų ir prakaitas, nu, jisai realiai tas pačios išskiras kaip ir kraujas bendro turintis. Ir tas prakaitas sureagavęs su turėklų, metaliniu turėklu, jam priminė tą kvapą ir jį ištiko panikos priepolis per tas asociacijas. O pačiam, vat, per tokias... Palenk man tą būk geras. Okay. Pačiam tokio asociacijų neteko, vat, kol kas patirti... Aš esu pajautęs prie Karaliaus Mindaugo, kai lėktuvai praskrido pro viršų. Nes šitą, ja, nes būdavo... Mes ilgai važinėjom, kai Bachmuto gynyboje dalyvavom, tai Lisičianskas tokioj kišeniai būdavo, ten 30 km pločio. Ir ten pirmas ir netiktis turėjom, nu kaip ne pirmas, bet tokias rimtas netiktis turėjom toj kišeniai, nes iš abiejų pusių rusų buvo kiaurai apšaudama ir aviacija žemam aukštį praskreidinėdavo. Tai mes važiuodavom į poziciją su visureigiais ir rusų lėktuvai taip virš mūsų pralėkdavo. Tai nefainai labai būdavo ir čia kažkada pastebėjau, kad pristabdžiau prie šito, prie Karaliaus Mindaugo pervažio tilto ir liktai visą laiką būdavo įprastas reikalas, kad ten link aro uosto lėktuvai sužymėja, ten leidžiasi, bet man taip truputėlį dilgčiojama pajaučiau kažkurio momentu, bet daugiau tai... Ponai, labai didelis ačiū Jums už apsilankymą, Rūnai, aš ačiū, už tave melsius, kad viskas būtų gerai. Vaida, ačiū tau už apsilankymą mūsų kanale. Čia vėlgi, kritika ar kažkokie tai dalykai, nieko asmeniško tiesiog. Aš ištraukiau šituos, iš to, kas buvo parašyta, pasakyta, ir man, aš nesutinku su dalimi to, kas buvo pasakyta apie sąjungininkus, panašiai, bet čia mes galime laisvai nesutikti, bent jau tokioje šalyje galime gyventi, kur nesutinkame, už tai nieko nėra. O kai Rusija ateina į tokias valstybės, tai su kuo nesutinki, tai tavęs tada ir nelieka.
Ir pačiai, pačiai pabaigai, aš tikiuosi, tu man paliksi šitą droniuką ir aš mačiau, tu turi keletas RPG 7 balvankių. Pas mane yra čia keli kaimynai, kurių šunys labai loja, tai aš gigdėjau šunų neliesiu, kaimynų suspaudinsiu. Ačiū visiems, kas remia, kas žiūri ir, ir matysim Arūną čia kažkada vėl pasirotavusi. Kai Ukraina bus laimėjusi. Kai Ukraina bus laimėjusi. Kuo greičiau. Ačiū visiems, iki. Laidą remia Meistro namai.